aš manau, kad mes susirinkom čia tam, kad visi kartu pamastytume, kuo mes gyvename ir kokį palikimą galėtume palikti savo vaikams. Aš manau, kad jūs visi, gyvendami šitoje visuomenėje, matydami tai, kas vyksta aplinkui mūsų, užduodate savo tokį klausimą. Kaip užauginti dorus ir gerus vaikus šitoje nedoroje visuomenėje? Ir tuo pat metu kyla kitas klausimas, kaip tiems doriems ir geriems vaikams po to išgyventi šitoje visuomenėje. Žinote, mano mama man visada sakydavo, ta prasme, kai aš augau, jis sakydavo, mes su tėvu visą laiką stengiamės tau įdiegti geras savybės, kad tu būtum doras, kad tu būtum sažiningas, pagal mūsų supratimą, kad tu būtum geras žmogus. Bet motina sakydavo, kada aš žiūriu visą tą betvarkę, kuri vyksta aplinkui mus, kada aš matau politikų nesažiningumą, kada aš matau, kaip daktarai abejingai atsineša ligonį, kada aš matau, kad daug ką valdo pinigai, aš pradedu galvoti, ar teisingai mes tave auklėjame. Galbūt man reikėjo tave auklėti, kad tu išoriškai būtumėj malonus, švelnus, galbūt religingas kažkokia prasme, bet vidumi tu savo tikslus siektum bet kokiamis priemonėmis. Nes jeigu pasižiūrėti atidžiai, tai šitame pasaulyje žmonės pasiekia visko tik tada, jeigu jie lipa per galvas, jeigu jie nesiskaito su savo sąžinė. Ir aš manau, kad vienai par kitaip šitie panašus klausimai iškyla ir jums. Ar verta vaikus auklėti dorais ir gerais žmonėmis visuomenėje, kuri yra nedora ir negera? Tam, kad mes atsakytume į šitą klausimą, mes turime atsakyti į tris esminius žmogaus gyvenimo klausimus. Tai trys esminiai žmogaus gyvenimo klausimai sako, iš kur aš atsiradau, kam aš čia esu ir kas bus, kai aš mirsiu. Šitie trys klausimai atsako į pagrindinį klausimą, kas aš iš vis esu toksai. Tik atsakę į šitos tris klausimus, kiekvienas iš jūsų, jūs galėsite nuspręsti, kaip jums verta auklėti vaikus ir iš vis, ar jūs verta tinkamai dorai auklėti. Taigi, iš kur aš atsiradau? Šiandien pasaulyje yra tik dvi teorijos, kurios atsako į šitos klausimus. Teorijos arba du tikėjimai. Taigi, viena sako, yra evoliucijos, kita yra dievo kūrybos. Nėra trečios. Ką da sakytų visos kitos teorijos, ten, ar didžiojo sprogimo, ar mes imsime ten nalo, ar dar kažką, tai jos vis tiek visos sueina į tai, ką moko evoliucija. Ir tuo pat metu yra kita pusė žmonių, kurie tiek įtiki šventuoju raštu ir tiki, kad viskas buvo sukurta dievu. Taigi šitos dvi teorijos arba du šitie tikėjimai duoda skirtingus atsakymus į šitos klausimus, iš kur aš atsiradau. Evoliucija sako, kad aš atsiradau atsitiktinai, savaime ir iš nieko. Tuo tarpu, jeigu mes tikime šventuoju raštu, čia pasakyta, kad viską sukūrė Dievas. Kasgi sako tiesą? Panevėžyje mes vedėme vieną kartą seminarą su vaikais, ten buvo apie 50 vaikų susirinkę. Ir aš jums sakiau, pabandykim vaikai pažaisti evoliuciją ir dievo kūrybą. Aš būsiu vienas, dievas, jūs būsite visi kartu, jūsų daug, jūs būsite evoliucija. Aš jums paėmiau iš konkorėžių ir sudėliojau žmogeliuką. Nes Biblijoje pasakyta, kad Dievas paėmė žemės dulkių ir padarė iš jų žmogų. Štai aš padariau žmogeliuką. Dabar vaikai paimkite ir jūs padarykite žmogeliuką. Vaikai sakė, mes neturime konkorėžių. Kaip matote, jeigu jūs jų neturite, jūs negalite jo ir sukurti. Taigi šita teorija, kad mes atsiradom iš niekur, yra visiškai nesamoninga ir jūs visiškai nelogiška. Bet aš jums pasakiau, na dalėsime, kad jūs vis tik tais turite konkorėžių. Aš jums išdalinau konkorėžius ir pasakiau, dabar tiesiog paimkite ir meskite tos konkorėžius ir pamatysite, kaip jie atsitiktinai čia sukrisi žmogeliuką. Kada jie metė konkorėžius, kaip jūs manote, kas darėsi po mano kojomis? Čia buvo pilna visur konkorėžius pribarstyta. Ir aš jiems sakiau, pažiūrėkite, tu laikiai ranką, tu laikiai akį, tu laikiai ausį, pažiūrėkite, kur tavo ausis, pažiūrėkite, kur tavo koja. Kada jūs ateidinėjote čia į šitą seminarą, aš jų klausiau, ar daug matėt rankų ir kojų besimėdančių aplinkui? Jis sakė, mes jų nematėme. Gerai, sako, pabandykite dar kartą, aš jiems išdalinau dar konkorėžių, pabandykite dar kartą mesti, gal sekantis iki mes sumėsim ir mums gausias žmogeliukas. Jie metė dar kartą konkorėžių, vėl pasižiūrė po visą kambarį ir kai kur susidarė krūvelės ir pasakiau, pažiūrėkite, ten susidarė nosių krūvelė, o ten pasidarė kojos ir ausis tik tais, ten kažkokie monstrai randasi, kažkokios pabaisos, kurias mes kartais net ir per televizorių matom šiandieną. Ar daug matėte pabaisų, kad vaikščiojate, ėjote čia į seminarą? Nesakė, mes jų nematėme. Taigi, mes matome, kad evoliucijos teorija, kuris sako, iš kur aš atsiradau, sakydama, kad atsitiktinai ir iš niekur visiškai prieštarauja paprasčiausiai žmogiškai logikai.
Tai yra visiškai neparemta nei mokslu, nei elementaria logika. Tuo tarpu, jeigu sukūrė Dievas, čia viskas tvarkoje. Yra Dievas, kūrėjas, kuris sukūrė logišką, nes mes visus daiktus, kuriuos matome aplinkui čia, žinome, kad jie nesirado nei vieną savaime, juos visus kažkas padarė, kažkas atnešė, pastatė. Kam aš čia esu? Jeigu mes tikime evoliucijos teoriją, tai jis sako, išlieka stipriausias. Vadinasi, jeigu išlieka stipriausias, tai toksai valstybės veikėjas kaip Hitleris buvo visiškai teisus, nes jo teorija buvo, kad išlikti turi patys stipriausi. Vadinasi, mes turime pateisinti, o ne nuteisti jį. Mes turime pateisinti viską, ką žmonės daro negerą, nes jeigu nėra Dievo įstatymo ir galima daryti, ką norite, tada mes turime mokyti vaikus, kad jie išliktų kaip stipriausi. Jūs žinote, kad šiandieną vaikas ateina į mokyklą ir jiems sako, neskriausk mažesnių vaikų, neskriausk mergaičių, gerb mamą, tėtį, bet žinok, išlieka stipriausias. Taip pat jiems sakoma, vienoje pamokoje viskas atsirado savaime, evoliucijos būdu, tuo pat šiuo metu ateina į tikybos pamoką, jiems sakoma, viskas buvo sukurta Dievo ir neatsitiktinai. Ir vaikas pasimetęs galvoja, kas tai sako tiesą. Taip pat jūs žinote, kad vaikams, kada jie ateina į darželį, jiems sakoma, žinote, kada iš varlytės atsiranda Vasilisa gražioji vaikai, tai vadinama kaip? Kaip tai vadinama? Tai vadinama pasaka. Bet kada vaikai papuola institutus, jiems sakoma, jeigu iš varlytės per daug, daug milijonų metų atsiranda Vasilisa, tai yra kas? Tai yra mokslas, jie sako. Kaip matote, tai yra ta pati pasaka. Taip pat sakoma vaikams, kurkite, statykite. Mes turime tobulėti, bet to pat metu sako, bet žinokite, kad pabaigoje nieko nėra, yra tuštuma. Taigi, jeigu mes atsakom, kaip atsakom iš tos klausimus, kam aš čia esu, aš tada išlieku kaip stipriausias, aš tada turiu auklėti savo vaikus, kad jie čia išliktų kaip stipriausiai, jie turi kovoti už save, jie turi būti geri tik tiek, kiek tai jiems padės šitoje visuomenėje prasiskverbti į viršų, kad jie galėtų patenkinti kuo labiau savo įgėdžius ir įnorius visus. Tuo tarpu, jeigu mes mokome vaiką, ir tikime, kad yra Dievas ir jisai sukūrė pasaulį, tai į klausimą, kam aš čia esu, mes gaunam visai kitą atsakymą. Nes šitas atsakymas sako, mylėk Dievas visą širdimi visų protų ir savo artimą kaip save patį. Šita teorija arba šitas tikėjimas veda prie susinaikinimo. Nes aš bandau išlikti kaip stipriausias, aš naikinu visus kitus. Tuo tarpu šitas tikėjimas veda prie kūrimo. Jisai augina, tada yra verta vardan ko gyventi. Ir vardan ko statyti. Trečiasis klausimas. Kas bus, kai aš mirsiu? Jeigu mes į šitą atsakymą atsakome, kaip atsako evoliucionistai, tada ten nieko nėra, ten yra tuštuma. Tada kokia prasmė iš vis kažką daryti ir gyventi? Tada mes turime prisimti tokią filosofiją, kokią mokė Tolstojus ir pasakyti. Savižudybė tai yra greitai nugyventas gyvenimas. Tada mums verta būtų greitai įsižudyti, vis tiek galia nieko nėra. Tuo tarpu, jeigu mes tikime Dievo kūrybą, čia mes gauname visą kitą atsakymą, nes mes žinome, kad kai aš mirsiu, bus Dievo teismas, kuriame, jeigu aš pasitikėjau viešpačiu, manęs laukia amžinasis gyvenimas. Taigi, ir šitie klausimai atsako, kas aš esu. Jeigu aš tikiu evoliucijos teoriją arba tikiu evoliucijos tikėjimu, tada aš esu niekas. Kažkas atsitiktinai atsiradęs, galbūt gyvulys. Ir tada, kada sakom, kad mūsų vaikai elgiasi kaip gyvuliai, kodėl mes taip ir tai sakome? Mes turime pasakyti, mūsų vaikai elgiasi kaip gyvuliai. Tai džiaugsmas yra, jie atitinka tą teoriją, kuri skelbima šiandien mūsų visuomenėje. Bet jeigu mes tikime, kad yra Dievas ir kad jis viską sukūrė, tada mes sakome, kad mūsų vaikai yra Dievo kūrinys. Ir tada yra visai nenormalu, jeigu jie elgiasi kaip gyvuliai, nes mes juos turime mokyti, kad jie elgtųsi kaip Dievo kūriniai. Taigi, verta ar neverta vaikus auklėti dorai, jūs galite kiekvienas atsakyti po to, kaip jūs atsakėte į šitos tris klausimus. Ir tada iškyla klausimas, kam jūs auginate savo vaikus? Ar jūs auginate vaikus? Ar jūs vaikus auginate amžinybei? Ar mes juos auginame šiam nykstančiam gyvenimui?
Po to, kai jūs atsakysite šitos tris klausimus, jūs galėsite nuspręsti, verta ar neverta vaikus auklėti dorai. Tai yra, tai priklausys nuo to, kam jūs juos auginate. Jeigu jūs vaikus ruošiate auginti šiam nykstančiam gyvenimui, tai yra, jie pragyvens ir galų gale numirs, jų nebebus, tada mes turime juos mokyti pagal šitos principus, kurių moko evoliucija. Tai yra, mes turime žinoti, kad jeigu mes tikime evoliucijos teoriją, kad viskas atsirado savaime ir iš niekur, mes turime žinoti, kad nėra aiškių moralės principų. Tai pirmas dalykas. Todėl šiandien, kada mūsų visuomenė iškyla klausimas, iki kiek galima dorai arba nedorai elgtis. Jūs žinote, kad vyksta tokios laidos kaip akvariumas, kur, sakysim, ten psichas elgiasi. Ir kada pas jį ateina, sakysim, deputatė ir kalbasi su juo ir sako, bet juk taip elgtis nedora. Jis sako, o kas nustatė principus, pagal kuriuos galime nuspręsti, kas yra dora, kas yra nedora. Ir deputatė nieko negali jam atsakyti, kodėl? Nes jinai yra humanistė. Kas yra humanizmas? Humanizmas tai yra tikėjimas, kad galima daryti gerą be Dievo. Kada gimsta vaikas, jisai gimsta su tuščia sąžinė. Nes mes žinome, kad vaikai, kurie gimsta, sakysim, džiunglėse, taip vadinami maugliai, kada juos suranda, pas juos nėra jokių moralės principų. Jie elgiasi taip, kaip elgiasi vilkai, kai jie tarp vilkų užaugo. Jie taip pat griežia dantimis, jie puola, jie draskosi, ir jie neturi jokio supratimo ir jokio gailesčio, tokių savybių pas juos iš vis nėra. Vaikas, kada gimsta šeimoje, jis auga ir perima tuos principus, kuriuos jisai mato šeimoje. Ir jo moralė atitinka šeimos moraliai. Augdamas, jis pradeda išeiti į visuomenę ir mato, kad visuomenės moralė skiriasi nuo šeimos moralės. Vėliau jisai dar supranta, kad mūsų visuomenė yra įsijungusi į pasaulinę visuomenę. Mūsų kultūros skiriasi, mūsų supratimas skiriasi. Jeigu mes negalime nugyvaišyti, tai tokioje Afrikoje ten gali moteris ir apsinuoginusi vaikščioti iki pusės ir atrodo, tai yra normalu. Tai yra kultūros supratimas. Tačiau pasaulinė visuomenė, netikėdama dievų, neturi atramos taško. Ir ką mes matome? Mes matom, kaip palaipsniu mūsų visuomenė smunka. Informacija, kuri yra pastoviai dalinamas ir perduodama vieni kitiems, atsiranda vis daugiau naujų idėjų ir vis daugiau labiau neaišku tampa, kas yra gerai ir kas yra blogai. Ir mūsų vaikai, šiandien kiekvieni namai turi labai gerą pastorių namuose, tai televizorius, kuris pamokslauja nuo ryto iki vakaro pas kai kurios žmonės. Ir jisai teikia daugybę naujų idėjų ir jisai, žiūrint jį, darosi iš vis nebeaišku, kas yra teisinga ir kas yra neteisinga. Bet jokia teorija, jos humanizmas šiandieną negali pasakyti, kas yra teisinga ir kas yra neteisinga, jei mes netikime Dievu. Nes tik tikėdami Bibliją, mes randame ten 10 Dievo įsakymų. Nėra kitos knygos pasaulyje, kur būtų šitie 10 įsakymų. Šitoje knygoje yra išreikšta Dievo valia, kas yra teisinga ir kas yra neteisinga. Tik tikėdami Dievu, mes galime argumentuoti ir sakyti, tai yra gerai, o tai yra negerai. Antras dalykas. Auklėjimas neturi aiškaus tikslo, jeigu mes tikime evoliuciją ir tai, ką moko mūsų visuomenė. Tai yra, jie yra pasimetę. Yra sukurta daugybė įvairiausių teorijų, kaip mes turėtume mokyti arba auklėti vaikus. Bet vienai par kitaip jos vis tiek nėra visos tvirtos, nes jos neturi pačio pagrindinio dalyko, nėra moralės. Nėra moralės, nėra aiškių tikslų, ką mes ruošiamės užauginti. Štai kodėl pas žmonės iškyla toksai klausimas, ar verta man dorai auginti vaikus, ar verta man iš jų auginti sąžiningą žmogų, kad aš matau, kad ateinu pas gydytoją ir man reikia duoti kyšį tam, kad jis mane paguldytų į ligoninę. Kada man reikia duoti kyšį tam, kad aš galėčiau atsidaryti parduotuvę. Mes matome, kad mūsų visuomenė yra visur sugedusi, kur bet pasisuktume. Ir tada kyla elementarus klausimas, tai koks yra tikslas mano vaiko auklėjimo? Ar aš noriu, kad jisai paprasčiausiai dirbtų kaip darbininkas, jeigu aš netikiu Dievu ir jis dirbs kaip paprastas darbininkas, ką man to reikia? Tada mes juos turime auginti būsimus mafijozus, kurie lips per galvas. Tai būtų teisinga. Trečias dalykas. Vaikas yra mano nuosavybė. Tada, kada mes šiandien žiūrime per televizorių ir rodo motiną, kuri turi du vaikus, ir vieną vaiką maitino, o kito vaiko nemaitino ir jisai ten sužiūvęs kaip iš Asvencimo vaikas 3 metų, sveria vos ten kelius kilogramus ir visa visuomenė sako, tai yra negerai. Palaukite, jeigu mes tikime evoliuciją, tai yra gerai, tai yra jos nuosavybė ir jis turi pilną teisę elgti su savo vaiku kaip nori. Jūs suprantat, apie ką aš kalbu? Aš kalbu, kad mūsų visuomenė
turi du standartus vertinimo. Ir jinai pati nežino, ko jinai moko ir ko jinai auklė vaikus. Mūsų visuomenė pasimetusi. Nes be Dievo yra neįmanoma teisingai suprasti auklėjimo tikslų. Trečias dalykas, aš prieš nieką neatsakau. Niekas negali man pareikšti pretensijų. Nu, galbūt visuomenė, kurioje aš gyvenu, bet jeigu jinai mane pagavo. O jeigu nepagavo, aš prieš nieką neatsakau ir aš elgiuosi, kad jinai teisingai. Tuo tarpu, jeigu mes vaikus ruošiamės auginti amžinybei, mes matome, kad čia yra labai aiškus moralės principai. Čia Dievas labai aiškiai pasakė, kas yra teisinga ir kas yra neteisinga. Ir šiandien, kada Dievo žmonės atmeta 10 Dievo įsakymų, sakydami, kad jie yra nereikalingi, jie praktiškai to sako, išjunkite šviesą, mums Dievo įstatymas nebereikalingas. Tai netiesa. Dievo įstatymas labai aiškiai apibrėžia moralę ir pasako, kas gerai, kas yra negerai. Ir nei vieno iš 10 įsakymų mes negalime atmesti. Kodėl? Nes atmesdami nors vieną iš tų įstatymų, mes greuname moralę. Pavyzdžiui, jeigu mes atmetame 4 Dievo įstatymą, kuris kalba pagarbink viešpatį, ir tas pagarbinimas pasireiškia per tai, kad tu turi švęsti vieną dieną, kyla elementarus klausimas. Paaiškinkite man, kodėl darvinizmas yra blogai, jeigu nėra 4 Dievo įstatymo. Kaip jūs galite paneigti darvinizmą? Tai vienintelis įstatymas, kuris yra 4 Dievo įstatymas, kuris sako, kad darvinizmas yra blogai, kad klonavimas yra blogai, kad vaikų šitas auginimas embrionuose yra blogai. Būtent šitas 4 įstatymas sako, atiduok garbę kūrėjui, o ne žmogų garbinti. Toliau. Auklėjimas turi aišku tikslą. Tai yra, Dievas pasakė, kad šitas vaikas turi būti užaugintas amžinybėj. Ir tada, kada aš auklėju vaiką, aš suprantu, kad aš jį auginu ne savo. Aš jį auginu tam, kad jisai užaugtų amžinybėj kaip tinkamas amžinybės visuomenės atstovas. Aš noriu pasakyti, kad danguje bus tik šventi žmonės. Bet tam, kad ten jie būtų, šitie vaikai jau čia turi tokiais tarti. Šiandien yra tas laikas, kada yra apsprendžiamas kiekvienas mūsų likimas. Kada ateis Kristus 2-ąjį kartą ir bus prisikėlimas, ten nebebus pakeisti mūsų charakteriai. Ten buvo rašyta, kad bus pakeistas mūsų kūnas. Iš mirtingų į nemirtingą. Tačiau charakteris, tos mintis, kurias mes šiandieną puoselėjame, tie tikslai, mes su tais tikslais ir su to mintim prisikelsime. Ir mes tikrai neįeisime į amžinybę, jeigu tos mintis netitiks tai visuomeniai, kuri ten yra. Nes mes ten ne todėl neįeisime, kad Dievas to nenori, o todėl, kad mes ten jausimės blogai. Paprastas pavyzdys. Jeigu jūsų širdyje yra gopšumas, tai jūs manote, kad dangaus karalystėje sėdėdami jūs nepasakysite, o pas tą brolį auga bananai didesnį negu pas mane sode. O su to Kristus ilgiau pasėdėjo ir pakalbėjo nei su manimi. Jūs ir ten amžinybėje rasite dėl ko priekaištauti. Jūs būsite ir ten nelaimingas žmogus. Štai kodėl šventais jūs turite tapti jau dabar. Ir mes turime aišku tikslą, kad mes turime ir save, ir savo vaikus tinkamai tam paruošti. Trečias dalykas. Vaikai nėra mūsų nuosavybė, kaip šiuo atveju. Vaikai yra Dievo nuosavybė, kurie yra laikinai mums patikėti. Man Dievas davė 2 vaikus. Jis juos davė man laikinai tam, kad aš juos tinkamai užauginčiau amžinybėj. Ir aš turiu už tai nešti atsakomybę. Aš už tai atsakau prieš patį Dievą. Ir aš atsakysiu teisme tai, kaip aš auklėjau savo vaikus. Ką aš juos dėgiau ir kuo aš juos mokiau. Kiek aš jiems skiriau laiko ir kas buvo mano širdyje ir kas buvo mano svajonės ir mano noras. Taigi, jeigu jūs orientuosite šiandien į mūsų visuomenę, kuri pati nežino, ko nori ir kur eina, jūs savo garantuosite tokį pat neaišku gyvenimą ir iš vis kaip auklėti savo vaikus tinkamai ir netinkamai. Nes jūs susidursite su sunkumais, o tie sunkumai jūs prives prie tokios minties. O aš teisingai auklėjau savo vaiką? Kaip galima neleisti jam ten muštis arba ten stovėti eilėje, kada visi puola susilaikyti? Ar verta to daryti? Degulius kaip ir visi puola ir daro tai? Mes niekada šitų dalykų nesuprasime, jeigu mes orientuosimės į mūsų visuomenę. Bet jeigu mes orientuojamės į Bibliją, į tai, ką moko Dievas, tada mes turime aiškiai suprasti, kad mes turime žinoti, kad žmogus turi nuodėmingą prigimtį ir kad Dievas žmogaus gyvenime turi tikslą paruošti jį amžinybę. Jeigu mes orientuosimės būtent į šitos 2 dalykus, mes žinosime, kaip tinkamai auklėti savo vaikus.
Patarlių knygos 9 skyriaus 10 eilutėje pasakyta: pagarbi viešpaties baime išminties pradžia, o šventojo pažinimas protas. Taigi Biblija labai aiškiai apibrėžia, nuo ko prasideda išmintis ir kada mums kyla, kaip auklėti vaikus, aiškiai yra sakoma, į ką mes turime kreiptis ir su kuo bendradarbiauti, kad juos tinkamai užaugintume ir išauklėtume. Aš noriu jums perskaityti vieną savo eilėraštį, kaip tik šitą temą. Jis vadinasi Dieve, tu mane radai. Viskas šiam pasaulyje savaime atsirado ir į sunykimą tolsta užmarštin. Dievo nėra, girdėjau tariant nuo vaikystės. Bet žmogus gyvena, klausiu aš kodėl. Kam reikėjo gimti, augti, sustiprėti, kam kentėti, ieškoti, dar kažko tai siekti, kam jėgomis degti, kam statyti, puošti, jeigu vieną dieną vis tiek teks numirti. Iš kur mes žinom, gera kas, kas bloga, mylim kas didinga, stumiam kas bjauru. Ir kodėl kas sykį, sąžinė prabyla, kai pasukti bandom, netiesos keliu. Ar gyventa dirbti, stengtis ir kovoti, jei vis tiek pavirsim žemės grumsteliu? Ar gyventa kurti, mokyti svajoti, jei vis tiek prislėks mus akmeniu šaltu? Klausimų gausybė, spiečiami pakybo, mintis aukštos bangos, blaškės tarp uolų, labirintų dienos ir bemiegės naktis. Kur prasmė būtyje, kur ieškot kelių? Savo sunkų žvilgsnį pakeliu į dangų, ten žėruoja žvaigždės, o aplink tylu. Dieve, jei esi tu, tarki savo žodį, paskutinę viltį į tave tiesiu. Taip ilgai merdėjus, sąmonė sujudo, Kalvarijos kryžius stojo prieš mane. Ir staiga nublankęs, visas šis pasaulis suspindėjo Dievo kerinčią šviesą. Likas būtų ranką ant peties uždėjęs, lik priglaustų lūpas prie kaktos švelnes. Į tą aklą protą Dievas atsivėrė. Jokis nemato, bet jis realus. Ašaros lašeliai vilkdė mano skruostą, atgaila ir gėda pinėsi kalboj. Iš dangaus į širdį lyjus Dievo meilė, sutemas išsklaidė, dalis vis šviesiau. Klausimai išnyko, viskas tapo aišku, siela džiaugsmo laimė sėmėsi apšiai. Į ramybę dvelkė nuo švelnaus jo balso. Dieve, mano Dieve, tu mane radai. Amen. Taigi prieš visą šitą pasaulį, kuris pats nežino, ko nori ir kur eina, mes turime didžiulį privalumą. Jeigu mes tikime Dievu, mes turime tvirtą pagrindą po kojomis. Mes turime tą, kuris mus be galo myli. Mes turime aiškius moralės principus, mes žinome, kur einame, ko siekime. Ir netgi mirtis mums yra nebaisi, nes mes žinome, kuo mes tikime. Aš turėjau draugą, jo vardas buvo Arūnas. Mes buvome vienmečiai. Kartu mokėmės vienoje mokykloje, po to kartu perėjome į kitą mokyklą, po to išėjome tarnybą, sugrįžę sukūrėm šeimas. Jisai įtikėjo ir pradėjo vaikščioti tikėjimo žodį. Tuo tarpu aš, po kurio laiko irgi įtikėjau. Ir mes su juo susitikinėdavome, ir jis po to metai gal tikėjimo žodį ir pilnai pasinėrė į pasaulio reikalus, jis turėjo sūnų. Ir aš dažnai su juo kalbėdavau ir sakydavau, Arūnai, tu turėti duoti savo širdį Jėzui. Aš ne vieną sykį jam pateikiau daugybę pranašysčių, mes jas tyrinėjom ir jis sakė, taip, iš tikrųjų, tai yra protinga. Aš jam daviau daug loginių įvairių pamąstymų ir jis sakė, taip, aš suprantu, kad Dievas tikriausiai yra. Aš sakiau, tu turi priimti Dievą, tu turi padaryti atgailą ir ateiti pas jį. Tačiau jisai buvo per daug užimtas žmogus. Jisai turėjo parduotuvę detalių, jisai turėjo atsidarę servizą, jisai domėjosi politiką ir įstojo nuo Lietuvių partiją ir aktyviai ten dalyvavo. Ir kada aš jam sakydavau, tu turi priimti Dievą, kad tu tinkamą palikimą paliktum savo sūnui, jisai sakė, Remigijau, aš dar jau, aš suspėsiu. Bet prieš 2 metus įvyko avarija, jis papuolė į avariją, važiuodamas su mašina ir mirė iš karto.
jis taip ir nespėjo. Jis nespėjo savo sielos išgelbėti ir jis nieko nepaliko savo sūnų. Jūs mums auga lygiai tokio pačioje pasaulietiškoje šeimoje, praktiškai visiškai neturėdamas galimybę susipažinti su Dievu. Taigi jis pasmerkė ne tik save, bet ir savo vaiką tuštumai. Jo niekas nebelaukia. Aš noriu pasakyti, kad mes dažnai nevertam laiko. Mes visą laiką galvojame, atsikeliame ryte, planuojame, ką mes darysime, mes sakom, reikia nueiti darbą, reikia padaryti tą, reikia aplankyti galbūt žmonės, reikia nusipirkti kažką iš maisto, reikia susitvarkyti drabužius, kažką susiūt, kažką išsiskalbti. Taigi mes planuojam savo laiką, bet mes mažai planuojame tai, ką mes duosime savo žmonai, savo vyrui, kaip mes pagerinsime savo santykius, kuo aš galėčiau juos pradžiuginti. Mes dar mažiau laiko skiriame savo vaikams. Mes ateiname ir rūpinamės, kad jie būtų pavalgę, rūpinamės, kad jie būtų apsirengę, kad jie turėtų pakankamai žaislų. Tačiau kas yra jų viduje, mes kažkaip galvojam, kad jie turėtų kažkaip savaime išsispręsti. Tačiau yra viena svarbi taisyklė, kad tą darbą, kurį mes paliekame paskutinį, paprastai tam darbui mes nebeturime nei jėgų, nei noro, nei sugebam tam ir laiko surasti. Įsivaizduokite, kad šiandien ateitų koks Dievo pranašas, būtent Dievo pranašas, nes šiandien yra daug netikrų pranašų, kurie ateina ir meluoja ir kalba nesąmonės įvairiausiais žmonėmis. Ir vis tik ateitų Dievo pranašas ir pasakytų, kad jums liko gyventi nedaug, galbūt kokie 3 metai. Arba galbūt gydytojas pasakytų, kad štai jūs susirgote vėžiu ir jums liko 3 metai. Ką jūs permastytumėt per tą laiką? Ką jūs galvotumėt, kad galėtumėt nuveikti? Apie ką jūs pamastytumėt, jeigu jums liko visai nedaug? Kokius sprendimus jūs priimtumėt? Galvotumėt, kas mums svarbiausia. Visiškai teisingai. Mes peržiūrėtume, aš manau, savo gyvenimo prerogatyvas. Tai yra, kas mums gyvenime svarbiausia. Šiandien aš turiu daugybę giminaičių, daugybę draugų, kurie išvažiavo iš Ispaniją, išvažiavo dirbti į Norvegiją, palikdami savo šeimas, palikdami vaikus savo močiutėms, tetoms ir manydami, kad tas laikas nėra prarastas, jau užsidirbs pinigų, atvažiuos ir gyvens. Tačiau jie praranda pačias svarbiausias savo gyvenimo akimirką. Jie niekada net bet galės duoti vaikui to, ką jie turėjo duoti. Ir jie bus atsakingi už tai. Taigi aš manau, kad mes įvertintume ir pažiūrėtume, kas mums gyvenime iš tikrųjų yra verta. Man ne vienas sykį yra pasiūlę gerus pinigus, gerus darbus, čia taip pačioj klaidotai yra siūlę atvažiuoti laivų techniką ir dirbti, sakė, mes tam mokėsim 2500, atvažiuok ir dirbti čianai. Bet aš jums pasakiau, aš grįžau po žmoną ir sakau, man pasiūlė darbą, važiuosiu iš ten dirbti gerai. Jis sako, man nereikia tavo pinigų, man reikia vyro. Bet aš sakiau, čia aš nedaug uždirbu. Sakė, mums užtenks, man reikia vyro. Ir jis visiškai teisė. Jis niekada nepriekaištavo, kad jai mažai pinigų, ar kad jai kažko trūksta. Ir aš manau, kad taip kaip moterų, čia matau daugiausiai vyrams, tai yra labai sunkus dalykas, kada jie negali tinkamai galbūt uždirbti, o moteris vis sako, man mažai. Arba mums mažai reikia dar tą, reikia dar aną. Supraskite, kad ne pinigai iš tikrųjų svarbiausia. Tačiau kaip reikia, kad vyras būtų atidus, aišku, kad jis būtų malonus, kad jisai pasirūpintų ir praleistų su jumis daugiau laiko, kad jis jūs pastiprintų. Bet daug kas priklauso nuo mūsų pačių, ne nuo kito žmogaus. Tik tada, kada pas mus yra sunku ir mes prarandame atramą, mes pradedame suprasti, kad pats svarbiausias dalykas mūsų gyvenime tai yra santykiai su mūsų artimiausiais žmonėmis, santykiai su mūsų vaikais. Kada vaikai prisimena savo vaikystę arba kada net ir jūs patyrinėkite savo širdį ir pagalvokite apie tai, ką jūs prisimenate, jūs pamatysite, kad jūs prisiminsite ne daiktus dažniausiai, ne pinigus ir ne kažkokias dovanas, o jūs daug labiau prisiminsite tas akimirkas, kada jūs praleidote su kažkuo iš savo artimųjų. Kada jūs galėjote tiesiog pakalbėti tokiom temom, su kitais žmonėmis jūs niekada negalėjote apie ką pakalbėti. Nes tai yra svarbiausias ir vertingiausias dalykas gyvenime. Taigi, jeigu mums liktų 3 metai, mes pirmą dalyką, ką manau padarytume, tai mes pasakytume, kad nuo šiol aš skirsiu daugiau laiko savo šeimai ir savo vaikams ir savo žmonai ar vyrui. Antras dalykas, mes pamastytume, kągi aš galiu padaryti per tuos 3 metus, kad kažką palikčiau po savęs savo vaikams. Ką mes galime palikti savo vaikams? Galbūt pinigus. Per 3 metus yra sunku daug uždirbti pinigų. Bet jūs žinote, jeigu vaikai negaus tinkamą
auklėjimo, jie tos pinigus gali labai greitai išvaistyti. Bet to mes žinome, kad pinigai yra antiek nestiprus pagrindas mūsų pasaulyje ir vieną dieną bankai gali subankrutuoti ir mes jų galime nebeturėti. Todėl iš tikrųjų neverta į tai dėti daugiau pastangų, kad kažkur dirbti ir naktis ir dienas, vien tik tai tam, kad susikrauti kuo daugiau pinigų ir kad geriau materialiai atsistoti. Bet mes galime priimti vieną sprendimą, kad nuo šiol mes gyvensime truputėlį taupiau. Ir galvosime apie tai, kaip mes leidžiame pinigus, ar visada mes juos mirtingai naudojame. Nes labai dažnai žmonės vartoja juos netinkamai. Kitas dalykas, galbūt mes galvosime, kad palikti palikimą mes galime savo autoritetu. Tačiau autoritetai yra užmirštami. Ir tai, kas buvo mūsų proseneliai ar promočiutės, mes nelabai daug kas jau atsimename. Nepriklausoma nuo to, net jeigu jie buvo direktorius, viršininkas didelis ar kažkokia žvaigždė. Žmonės yra užmirštami. Ir trečias dalykas, mes galime palikti palikimą meilės formą. Tai yra gerai santykiais. Jeigu jūs manote, kad 3 metai tai yra trumpas laikas, tada jūs pažiūrėkite į Jėzaus Kristaus gyvenimą. Jis žinojo, kad jam beliko gyventi 3,5 metų. Jis turėjo mokinių. Jūs žinote, Jėzus niekada nebuvo nei vienam seminarė apie vaikų auklėjimą. Jis neturėjo tam literatūros. Jis buvo be galo užimtas žmogus. Ir vis tik jis suprato, kad visoje toje rutinoje, toje kasdienybėje, svarbiausias dalykas, ką jis turi palikti savo mokiniams, tai meilės palikimą. Kad jie atsimintų jį. Nes jis žinojo, kad jeigu aš perduosiu savo vaikams palikimą meilės, tai jie sugebės tą palikimą perduoti savo vaikams. Štai kad ką kalba Viešpats, kad jis sako, o tikinčius mane aš laiminsiu iki kokios kartos? Iki 1000-osios kartos. Štai apie ką kalba Viešpats. Jeigu jūs mylėsite savo vaikus, šitą meilę persiduosiu jų palikuonims ir dar toliau ir dar toliau. Ir mes žinom, kad praėjo 2000 metų. O mes visai tai Jėzų Kristų prisiminam kaip pačią svarbiausią asmenybę mūsų istorijoje. Nė viena kita asmenybė nepaliko tokio meilės palikimo, kokį paliko Jėzus Kristus. Patarlių knygų 22 skyriuje 6 eilutėje yra pasakyta, kuriuo keliu eiti, mokyk jaunuolį, kuris yra dar jaunas. Ir jis nenukryps nuo šio kelio ir kaip pasens. Tai yra tai, ką jūs įdėsite į savo vaikus dabar, tai liks visą gyvenimą kartu su juo. Tačiau tam, kad mes mokytume vaikus, kuriuo keliu eiti, mes patys turime žinoti, kuriuo keliu eiti, nes kitaip šventasis raštas labai aiškiai mums sako, kad jeigu aklas veda aklą, kur baigėsi jų gyvenimas? Jų gyvenimas baigėsi duobėje. Atsiminkite tai. Šiandien pasaulis eina į duobę, tai akli veda aklus. Dievas mums davė šviesą. Jis pasakė principus, kuriais mes turime vadovautis ir ko mokyti savo vaikus. Ir mes nesame akli. Ir mes turime surasti laiko ir žinoti, kuriuo keliu vesime savo vaikus. Aš neparodžiau, iš kur surasti laiko. Kas čia tokia yra? Na, kokia Biblijos didvyrė? Marta. Marta, teisingai. Kodėl Jėzus Kristus pasakė, Marta pasakė, Jėzau, kodėl man Marija nepadeda? Ką Jėzus atsakė jai? Marta, tu turi daug rūpėšių, tu gerai darai, kad vargaisi, bet jos dalis geresnė. Kodėl? Kodėl Marijos, kuri nedarė sriubos, nesisuko aplink puodus, susidėjo ir klausėsi tiesiog, kodėl jos dalis buvo geresnė? Nes tai buvo santykiai. Santykiai yra geriau negu puodai. Jeigu mes verdame sriubą savo vyrui, bet prie to sakome, va, aš tau jau šiandien 3 kartą pašildžiau, tai ką mes padarėm? Ar mes išvirėme sriubą iš tikrųjų? Vardant ko mes jau sriubą vyrėm tada? Jeigu mes sakome, va, aš neiginu ir neiginu tavo daiktus, tu nors kartą man ačiū pasakytum. Tai ką mes darome? Kas mums svarbiau, išlyginti drabužiai? Užtat Jėzus ir sako, geriau galbūt tavo nelyginti drabužiai, bet turėkite ramybę ir džiaugsmą namuose. Negu turėti daug rūpesčių, bet neturėti tos ramybės. Kada mes auklėjom savo vaikus lygiai taip pat, vardan ko mes juos auklėjame ir ko mes iš jų norim. Kodėl mes ant jų šaukėme ir rėkėme? Ką mes norime jiems iš tikrųjų perduoti? Kas mums yra svarbiau? Jūsų plėšė tos kelnės? Ar mums yra geri, svarbiau yra geri santykiai?
mąstykite apie tai. Aš nenoriu jums konkrečiai sakyti, kokį jūs turėtumėte turėti gyvenimo planą ir kaip jūs turėtumėte auginti vaikus. Bet čia yra toks nedidelis planas, kuris turėtų jums tiesiog nukreipti jūsų dėmesį, į ką turėtų būti nukreiptas jūsų akcentas ir žvilgsnis, kaip reikia auginti vaikus. Tai yra čia vaiko pasiruošimas savarankiškam gyvenimo programa. Tai yra tai, kas yra svarbu, ką mes turėtume perduoti savo vaikams. Čia yra įvairūs sugebėjimai, charakterio bruožai, kuriuos mes turėtume siekti įdiegti savo vaikose. Tai sugebėjimai priimti sprendimus, sveikatos klausimas. Vaikai turi žinoti, kaip jie turi lenktis, kaip jie turi maitintis, kas yra gerai ir kas nėra gerai. Asmeniniais klausimais, tai yra kaip tvarkyti savo finansus, kaip siekti karjeros, kaip vesti savo buitį. Kalbėkite su vaikais apie tai, nebijokite. Vaikams labai yra įdomu žinoti, kaip jūs valdote savo pinigus. Pasakokite, kada einate su jais į parduotuvę, apie tai, kaip jūs elgiatės darbe su įvairiais žmonėmis. Pasakokite vaikams, kalbėkite, pamatysite, kaip jie klausosi. Jiems yra be galo įdomu žinoti, kuo gyvena jų tėvai. Klausimai surištai su santykiais tarp žmonių. Tai yra meilė, draugystė, kivirčiai, pasimatymai. Kiek iš jūsų yra pasakoję vaikams, kaip jūs susipažinote su savo vyru arba su savo žmona? Papasakokit jiems. Tai yra labai gerai, jūs pamatysit, kaip jie tai noriai klausosi. Ir pasakokit, kas yra teisinga, kas buvo neteisinga padaryta, ką jūs darytumėt kitaip šiandien. Dvasiniais klausimais. Tai tokiais kaip nuodėmė, tikėjimas Dievu, malda, bažnytinis gyvenimas ir panašiai. Vėlgi, kalbėkit su vaikais sąžiningai. Nemeluokit jiems ir nesakykit, kad o vaikščiojimas į bažnyčią tai yra gerai, todėl kad vaikščioti į bažnyčią yra gerai. Tai neargumentuota. Kodėl tai yra gerai? Ir jeigu mes vaiką vedamės į bažnyčią, tai mes turime patys paruošti jį, kad jam būtų ten gerai, kad jis ten gerai jaustųsi. O jeigu mes nesiruošiam rūpintis vaikų, o galvojam vis tik tais atiduoti vadovėje, kad jinai rūpintųsi, ką mes darome? Toliau, kokias charakterio savybės mes turime įdiegti savo vaikus? Tai yra tikėjimas, jeigu apie tai šiandien kalbėsiu smulkiau, sąžiningumas, savitvarba, drausmingumas, kantrybė, drąsa ir vyriškumas. Trečias, ištikimybė gyvenimo tikslams. Tai yra mylėti Dievą ir vykdyti jo įstatymus, mylėti vyrą ir žmoną, mylėti vaikus, būti gerų draugų, nuoširdžiai dirbti, aukoti save dėl kitų. Tai yra principai, kurių nemoko niekas, jokia pasaulio mokykla, jokia įstaiga pasaulyje. Tik krikščioniškos organizacijos ir krikščionės moko šitų dalykų. Ir jeigu mes tikime Dievu, mes turime šitą mokyti ir savo vaikus. Gyvenimo sugebėjimai. Praktiniai sugebėjimai, mokėjimas laikytis dienos režimo, ar patys mes jau mokame laikytis. Gaminti maistą, ar gaminat kartu su vaiku maistą? Kas kartu su vaikais gaminat maistą? Yra kai kurie, tai yra neblogai. Kaip jūs tai darote? Jūs darote valgyti ir sakot vaikui, žiūrėk, kaip aš darau. Kaip jūs turite mokyti vaikus gaminti maistą? Kaip pavyzdžiui, ne tik maistą, bet taip pat ir pasiklot lovą, susitvarkyti, išplauti vonę. Buvo toksai atvejis, aš vieną kartą išvažiavau su vienu draugu, pasveikinu žmonės, aš tada dar buvau gal 13 metų kažkur tai. Ir aš išsimaudžiau pas juos, išėjau iš vonios ir man sako, tu vonę išplovei. O ką jie dar plauti reikia? Bet aš pasijutau labai negerai, labai nemaloniai. Žinot kodėl? Todėl, kad mano namuose jie plaudavo tėvai. Bet aš to niekada nemačiau, arba bent jau nekreipiau tai dėmesio. Taigi, jeigu jūs norite kažko išmokyti, pirmą parodykite, kaip jūs tai darote patys. Jeigu gaminate maistą, parodykite, kaip jūs pjaustote patys, po to duokite tą patį peilį ir sakykite, dabar tu pjausti. Ir vieną dieną jūs gaminsite maistą, o kitą dieną pasakysite, dabar tu gali pati pilnai tai daryti, ar pats gali pilnai tai padaryti. Ir vieną rytą atsikėlę, vaikas ateis su nuostabiais buterbrodais arba galbūt su pyragėliais, nes jie nori daryti mums gerą, jiems reikalingas mūsų dėmesys. Išmokyti vaikus plaukti, vairuoti mašiną, žinoti pirmosios pagalbos taisyklės. Tai yra praktinių sugebėjimų įgūdžiai. Materialiniai sugebėjimai. Sugebėjimas tvarkyti savo biudžetą, kontroliuoti išlaidas ir saugoti daiktus. Mokyti tai vaikus daryti ir aiškinti, kodėl tai yra svarbu. Sugebėjimai reikalingi visuomenėje. Sudarti bendrauti su žmonėmis, atstovėti savo įsitikinimus, mokyti rasti išeitį iš konfliktinių situacijų, žinoti gerą elgesio taisyklės. Vaikai turi žinoti šitą, tam, kad jie jaustųsi gerai ir su turtingais, ir nesuturtingais, jie turi žinoti ir geras elgesio taisyklės, ir jie turi išmokti ir su to, kuris atrodo nešvarus, pas jį būti, neparodyti savo, kaip jis sako, blizgryvas,
nežinau kaip lietuviškai, nepasitenkinimo tuo, ką jisai mato. Nes jūs nežinote, galbūt jūsų vaikui teks sėdėti kalėjime. Mes visą laiką galvojame, kad mano vaikas dabar mokosi, po to jisai baigs institutą, po to galbūt važiuos kur nors į užsienį arba už užsieniečių ištekės ir apsižemės ten, ir jis laimingai ir ilgai gyvens. Tačiau Biblija mus moko visai kitų dalykų. Kad mes žiūrime į Juozapo gyvenimą, jo tėvas Jokūbas būtent taip ir tikėjo. Jis mokė savo sūnų ir galvojo, jis bus šeimoje galva, jam palikimas, jis bus protingas. Bet kas atsitiko su Juozapu? Kas pamatė? Tai broliai jį pardavė į vergovę ir papuolėsi į vergystę. O papuolėsi vergystės, papuolė pati faro namus. Ir pati faro namuose jis vėl iškyla ir atrodo, o aš neblogai gyvenu. Ir atrodo, vėl mano gyvenimas taisosi. Ir vėl sekantis išbandymas, jis atsiduria dar blogesnėje vietoje, jis atsiranda faraono kalėjime. Ir ten atrodo, kad jau nebėra jokios vilties išeiti. Ir štai gyvenimas visas pasikeičia ir jis tampa faraonu. Ir netgi išgelbėjo daugybę žmonių. Mes turime mokyti savo vaikus, kad Dievas dalyvauja jų gyvenimuose ir kad jų gyvenimas ne visada bus rožėmis klotas. Mes turime juos mokyti, kad gali jiems tekti atsidurti kalėjime ir kaip jie turės elgtis tenai. Ir vien mes turime mokytis etikos taisyklių, kaip jie turi elgtis visuomenėje, kada jie papuls ir tam bus daug daug šakučių sudėti ir žinoti, nuo kurių pradėti valgyti. Kad ne nuo pirmų, nuo kraštinių, sakysime. Jie turi žinoti, kaip elgtis teatre. Užteks, kad jie papuls kur nors visuomenėje tarp žmonių ir atsistos ir įdami tarp eilių eis nugarai žmonės. Ir apie juos jau susidarys nuomonę. Jeigu jie atsistos prie stalo ir eis atsisukę į stalą nugarą, apie juos susidarys blogą nuomonę, nes tai yra neteisinga. Yra etikos taisyklės. Imkite knygas, skaitykite, mokykite savo vaikus etikos taisyklių ir mokykite patys. Nes yra tam tikra dalis žmonių, kurie apie jūs daug ką mąstys ir jūs vertins pagal tai, kaip jūs elgėtės. Tai yra svarbios taisyklės, kurios reikalingos mūsų vaikams. Ir dvasiniai sugebėjimai. Mokėjimas dalinti savo tikėjimus su kitais. Ar mokame mes patys tai daryti? Ar mes ateiname ir iš karto sakome, ar tu tiki Dievą? Ar mes mokame visų pirma ateiti pas žmogų, pasiklausyti, pažiūrėti, kuo jisai gyvena? Vieną kartą pas mane atėjo Jehovos liudytojai, dvi jaunos mergaitės. Jos atėjo pas mane į namus, o pas mane namuose labai daug knygų ir matosi iš karto, kad šis žmogus gyvena ir turi kažkokį supratimą apie religiją. Ir jie klausė, ar tu iš vis tiki Dievą? Nu, aš sakau taip, stengiuosi, noriu tikėti, ir jūs man galite papasakoti. Jis sakė, papasakosim. Kitą kartą atėjo vaikinas su, tai yra mergina su vaikinu. Jie atėjo pas mane vėl, nei vienas nepasižiūrėjo, kas pas mane yra namuose. Jie pradėjo kalbėti klausimais, o aš uždavinėti jiems tokius paprastus klausimus, o kokia yra gyvenimo prasmė? Ar jūs esate laimingi? O kodėl jūs tapote tikinčiaisiais? Ir jie daugybę klausimų man negaliu atsakyti. Jie sakė, mes ateisim sekantį sykį. Sekantį sykį atėjo pas mane vaikinas ir atsivedė misionierių iš Lenkijos. Jie vėl atėjo į kambarį, atsisėdo pas mane. Aš ne todėl, kad Jehovos liudytojai kritikuoja, aš neturiu. Galiu aš apie adventistus pasakoti kitą patį, apie baptistus, apie 50-nikus, nes visi mes darom tas pačias klaidas. Čia priklauso ne nuo konfesijos, čia priklauso nuo tai, kokį mes gavome auklėjimą. Ir mes turime žinoti, kaip mums reikia perduoti. Kad kada kalbame su žmonėmis, yra svarbu ne tai, ką aš galvoju, o svarbu išklausyti tai, kuo gyvena tas žmogus, kad aš galėčiau perduoti kažkokią žinias jam. Taigi, mokėjimas dalinti savo tikėjimus su kitais. Mes turime perduoti šitas savybes. Atgailauti savo nuodėmėse, kalbėti ir mokyti vaikus, kaip tai daryti. Patys atsiprašinėti ir stovi ant kelių, kad vaikai tai matytų mūsų gyvenimuose. Kreiptis pagalbos į Dievą. Sugebėjimas toliau išlaikyti ilgalaikius santykius su žmonėmis. Tai yra gebėjimas spręsti konfliktus, tarnauti kitiems, bendrauti, išklausyti, atleisti. Žinote, kada mes pasižiūrime į visą tą planą ir pagalvojame apie savo gyvenimą, mums iš karto susidaro toks vaizdas. O siaubas tas planas toks sudėtingas, gyvenimo eiga tokia greita, iš kur esti laiko visam tam ir kaip visą tai įdėkti. Žinote, kada mes pasižiūrime į visą tą planą ir pagalvojame apie savo gyvenimą, mums iš karto susidaro toks vaizdas. O siaubas tas planas toks sudėtingas, gyvenimo eiga tokia greita, iš kur esti laiko visam tam ir kaip visą tai įdėkti. Man pačiam reikia mokytis visą žinybę, kad aš kažko išmokčiau. Kadangi aš perduosiu tai savo vaikams. Iš tikrųjų, mes visi, kada gimsta pas mūsų vaikas, mes visi atėjome šitą kelionę pirmą kartą ir nei vienas iš mūsų neturim jokių praktinių sugebėjimų. Bet aš noriu jums dabar šitą parodyti ir padrasinti.
Galima tada? Aš jau žiūriu, jūs jau pradėjus nausti. Ir čia nors iš to pusės. Gerai, dabar mes padarysim tokį truputėlį žaidimą. Vieną. Mes įmam kamuliuką. Ne, aš kamuliuką, aš pamatysiu, ką padaryti, jūs pabandysit padaryti, gerai? Jūs išmesit kamuliuką, suplosit ir pagausit. Na, pabandykit. Labai šaunia, ne tasa. Gerai, pabandykime truputėlį sudėtingiau, gerai? Išmetam kamuliuką, tu kartu suplojam ir pagaunam. Labai neblogai. Nu, dabar tris kartus. Labai neblogai. O dabar išmeskit suplokit vieną kartą už nugaros. Labai neblogai. Ačiū jums labai. Gerai. Dabar mes su tavim pabandysime. Ką mes ten dabar su vienu kamuliuku užsiminėsim, ar ne? Mes iš karto paimsim tris kamuliukus, kad jums spurniam. Tris, ką ten su dviem. Ir pabandysim truputėlį jau pažaisti, va tai va. Čia nesudėtinga visai. Ateik, pabandyk. Pažiūrėk, kaip jie gerai gausis tai. Na? Jeigu tu taip pat nieko, tu nesijaudink. Tu aukščiau nes. Aš ne, nieko to. Gerai, padedam vieną kamuliuką. Galbūt sudėtinga su vienu, su trim kamuliukais. Pabandykime su dviem kamuliukais tą patį padaryti. Paimkite tik su viena ranka. Ir su viena ranka jūs pabėtikime. Tai nesudėtinga, tikrai pasižiūrėk kaip paprasta. Na irgi prašau, pabandyk. Mes kaip greičiau. Na nieko, galbūt nesigauna su viena ranka, pabandykime su dviem rankom. Tai yra paprasta. Imi kamuliukus ir meti iš vienos rankos į kitą. Net šiaip nereikia, bet tai... Gal dar darom? Ne. Gerai, ačiū. Taip. Jums taip kaip sekėsi, jums dovanų. O tau mokytis. Mokykis, kada nors gausit. Aš norėjau jums parodyti šito pavyzdžio. Žinote, kada mums gyvenime sekasi, mes norime daryti ir dar, ir dar, ir dar, ir dar. Bet kada gyvenime nesiseka, mes daugiau to daryti nebenorime. Ir su vaikais mūsų gyvenime lygiai tas pats. Ir su skelbimu mūsų gyvenime yra lygiai tas pats. Mes pabandome vieną kartą, mums nesigauna. Pabandome antrą kartą, mums nesigauna. Ir tada mes sakome, nieko neįmanoma pakeisti. Ir mūsų gyvenime yra lygiai taip pat, kada mes auklėm vaikus ir bandome įdėkti nors vieną iš šitų savybių, iš šito plano, ką aš dabar daviau. Kada mes galvojame, kaip jiems sutarti su žmonėmis. Aš jiems ir taip sakau, bet jie neklauso manęs, jie elgiasi kitaip. Ir aš tai galvoju, tai yra neįmanoma. Jie turi tam tikras charakterio savybės, jos yra įgimtos, ir tai yra neįmanoma, kol gyvenimas pats nepamokės, jeigu patys neišmoks, tai taip ir neišmoks. Tai yra melas. Mūsų vaikus galime mokyti. Ir šitas pavyzdys, kurį aš jums parodžiau, kad kada mums nesiseka, mes nebenorime to daryti. Bet žinote, koks yra pats mėgiamiausias krikščionių devizas? Ar žinote? Nesvarbu, kokios bažnyčios ir bebūtų. Pagrindinis krikščionių devizas yra, aš nieko negaliu. Aš tai girdžiu visose bažnyčiose, kur aš tik važiuoju. Kur tik pradedu kalbėti apie tai, kad mes daug ką galime, jie visi man sako, mes nieko negalime. Patys į savęs. Tai pats mėgiamiausias krikščionių pasakymas, mes nieko negalime. Jūs paskaitykite apaštalą Paulių. Jisai rašo, aš viską galiu Jėzuje Kristuje, kuris mane stiprina. Štai ko mes turime gyventi. Aš viską galiu Jėzuje Kristuje. Nesvarbu, kaip aš pradėjau. Svarbu, kuo mes baigsime. Štai ko mes turime gyventi kiekvieną dieną. Jūs turite kelti su tikėjimu ir kovoti už savo vaikus. Nes jūs kovojate dėl jų amžinybės. Dabar mes padarysime pertrauką. Per antrąjį pasaulinį karą įvyko toks įvykis. Amerikiečiai rėmė savo sąjungininkus, Tarybų sąjungą ir Angliją, kare prieš fašistinę Vokietiją. Ir kada įsijungė patys amerikiečiai į karą, jų pačių jaunuoliai išvyko tenai kariauti. Ir dabar kiekvienas žmogus Amerikoje turėjo gaminti bombas, sviedinius tam karui. Ir jie žinojo, kad nuo to, kaip aš pagaminsiu sviedinį, priklausys galbūt mano sūnaus arba mano dukros, kuri yra tenai gyvybė. Todėl kiekvienas žmogus, stovėdamas už staklių, stengiasi kuo geriau atlikti savo darbą ir kuo teisingiau pagaminti sviedinį. Ir štai vienoje iš tokių gamyklų buvo nusiųsta į fronto liniją didelis kiekis
partija taip sakykime sviedinių. Ir atėjo žinia, kad visa partija sviedinių sugadinta. Toks vaizdas, kad jie buvo apipilti rūgštimi ir specialiai sugadinti. Saugumas iš karto puolė tirti, kas dėl to kaltas. Buvo įtariamas tik vienas žmogus dirbęs šitoje gamykloje. Ir to, ko sakė netrasinti versanto, to bus įtariamas kiekvienas iš jūsų. Tačiau gamykloje iš tikrųjų dirbo sąžiningi žmonės, kurie kiekvienas norėjo padaryti kuo geriau, kad karas būtų laimėtas ir vaikai grįžtų namo gyvi. Galų galia pamatė, kad kalti buvo ne žmonės, o kalta buvo mašina. Žmonės per pietus eidavo ir valgydavo sūrius arachisinius riešutus. Druska ir aliejus likdavo ant jų pirštų. Po pietų pertraukos, kada jie eidavo vėl dirbti ir vėl imdavo sviedinius, šita druska ir aliejus likdavo ant gilzių varinių, jos pradėdavo oksiduotis, rudyti ir skilinėti. Ir ginklas tapdavo visiškai nereiksmingas. Taip pat vyksta mūsų gyvenime ir mūsų visuomenė. Mūsų visuomenė žmonės daug stengiasi kažką padaryti, kad išauklėti tinkamai vaikus, bet jų gyvenime vis tiek kažkas yra ne taip. Jų vaikai užauga vis tiek turėdami tam tikras problemas. Kiekvieno žmogaus gyvenime yra trys problemos, su kuriomis jisai susiduria. Pirmoji iš tų problemų yra dvasinė tuštuma. Iš kur yra atsiradusi šita problema? Dalykas tas, kad mes gimstame atplėšti nuo Dievo. Mes neturime su Dievu ryšio. Ir todėl mūsų dvasia yra tuščia. Ir kiekvienas žmogus augdamas jaučia nerimastį savo širdyje. Jis ieško, kuo galėtų užpildyti savo dvasę. Šis pasaulis sako, kad jūs įvairia filosofija galite užpildyti savo dvasę. Tai įvairūs mokymai, tai gali būti šio gyvenimo tikslai. Jūs žinote, sakysim, kada klausiu šiandieną žmonių, vardan ko jūs gyvenate, jie mėgsta man atsakyti, mes šiandien gyvenam dėl trijų dalykų, kad pasodinčiau medį, kad pastatyčiau namą ir palikčiau palikonį šitam pasauliu. Tačiau medis gali neprigyti, namų jums galite užtekti pinigų, o šiandien daugybė žmonių yra nevaisingi, ar ką jie tada gyvena nevertai. Taigi, filosofija negali niekada pilnai atsakyti šitos klausimus ir užpildyti šitą dvasinę tuštumą. Tada jie sako, jūs galite pajusti vertingumą šito gyvenimo, darydami gerus darbus. Ir daugybė žmonių stengiasi kuo daugiau atlikti gerų darbų, kaip jie tai supranta. Tačiau aš ne vienas iki sakau, kad bet kuris mūsų darbas be Dievo, jis yra suterštas egoizmu. Nesvarbu, ką jūs darote. Ar jūs nusprendėte surengti labdaringą koncertą, ką mes šiandien dažnai matome rengiamus koncertus, ir aš iš karto klausiu, vardan ko jie yra rengiami, ar vardan tų vaikų, kuriems bus paukoti tie pinigai, ar vardan garbės, kad visi išgirstų, koks aš esu geras muzikantas, dainininkas ir panašiai. Kada vyras atneša žmonai kovo 8-osios progą gėlių ir sako, arba gimtadienio, sako, mieloji, aš tave myliu. Iš šonų žiūrint atrodo vaje, kaip vyras ją myli. Bet kyla klausimas, kodėl jis jos nemyli paprastomis dienomis. Kodėl jisai toks nepakantus jos trūkumams kiekvieną dieną. Ir mes suprantame, kad tai yra tik išorinis vaidinimas, tai daro visi ir tai darom tik todėl, kad tai daro visi ir to reikia. Vaikai metų metais nenuvažiuoja pas savo močiutę, kuri gyvena kaime, bet jie nepagaili 100 litų, kad nusiųsti jai sveikinimą per televiziją arba per radiją. Visa tai yra iš mūsų egoizmo. Ir žmonės sako, aš darau gerus darbus, bet tikrųjų mūsų dvasia vis tiek lieka tuščia. Jeigu mes neužpildome savo dvasios tikėjimų Dievu, tada mes ją užpildome įvairiais surogatais. Tai gali būti karjerizmas, tai gali būti darboholikai žmonės tampa, tai gali būti įvairiausi užsiėmimai, tokie, kaip sakysime, kelionės, kuo daugiau pakeliauti, netgi galima būti misionieriumi. Ir tai galima daryti be tikėjimo Dievu. Taigi, šis pasaulis, sakydamas, kad filosofija ir stabai gali užpildyti jūsų dvasę, jisai jums meluoja, jūs taip ir jausite dvasinę tuštumą. Tiktais tikėdami Dievu mes galime panaikinti šitą dvasinę tuštumą ir įgyti pilną ramybę. Todėl, kada mes galvojame apie savo vaikų ateitį, mes turime suprasti, kad vaikai niekada nebus laimingi gyvenime, jeigu jie netikės Dievu. Biblija sako, kad Dievo karalystė, pamenat, Jėzus Kristus paėmė mažylį ir sako, žinokite, tokių yra Dievo karalystė. Tai yra Jėzus to sako, kad jiems jau priklauso Dievo karalystė.
Aš jiems ją gavau gimdami, tačiau jie ją labai greit praras, kai tik egoizmas, kai tik jie pasipriešins savo kūrėjui, kai tik tas egoizmas akivaizdžiai pradės reikštis. Ir mūsų kaip tėvų pareiga padaryti tai, kad jie neprarastų šitos Dievo karalystės ir kad jie ją turėtų visą amžinybę. Ir kai kurie vaikai, kurie auga krikščioniškose šeimose, kur tėvai iš tikrųjų nuoširdžiai tiki Dievu, vaikai net neatsimena savo atgimimo laikotarpio. Jiems tai yra tarytumai natūralus, natūrali eiga, kaip jie eina ir priima Jėzų Kristų ir jie sako, aš net neatsimenu, kada tai vyko, bet aš tikiu visą širdimi Dievą. Tuo tarpu kitiems vaikams, tokiems kaip aš, sakysim, kurie iki 21 metų iš vis nežinojo, kad yra Dievas ir kad Biblija yra tokia knyga ir yra verta dėmesio, mums yra daug sunkiau įtikėti, nes mums kyla daugybė prieštaravimo. Ir mes visą laiką nešiojame savo širdyje, kad mano gyvenimas yra paprasmingas. Aš kada prisimenu savo gyvenimą, aš visada savo sakydavau, vardan ko čia gyventi? Kada tokia visuomenė yra, kada tokie laikų santykiai tarp žmonių, kam gyventi, kokia yra prasmė gyvenimo? Aš ne vienas iki galvoju apie savižudybę, nes tikrai man yra šitas gyvenimas atrodo beprasmiškas. Ir tik po to, kai aš pažinau Dievą, kada aš atsistojau ant kelių ir atgailavau už visas savo nuodėmes, už visas ką tik prisiminiau, kada aš jau pas žmonės ir gražinau viską, ką esu pavogęs, kada gražinau tuos pinigus žmonėms, kuriuos aš apiplėšęs esu, būdus net. Kada aš išprimušiau moterį nėščią, aš jau pas ją su dainuomenėmis ir prašiau atleidimo, kad jis man atleistų. Bet būtent tada, kada aš padariau atgailą, aš įgijau tokią ramybę, kokios aš nepajutau niekada gyvenime. Ir aš žinau, kad nieko nėra vertingesnio šitame pasaulyje, kaip atgimimo stebuklas, kaip tikėjimas Dievu. Todėl žinokite, jeigu jūs norite užpildyti dvasinę tuštumą, yra vienintelis būdas, kaip jūs tai galite padaryti, tai yra išmokyti vaiką tikėti Dievu. Sekantis dalykas, sekanti problema, su kuria susiduria kiekvienas žmogus šitame pasaulyje, tai yra egoizmas. Jau nuo pat mažens mes matome vaikuose gopšumą, visą laiką norą tik man duoti. Jie elgėsi piktai, mano žmona pasakodavo, kad kada jiems buvo mažytė, jos brolis buvo 11 metų vyresnis, jis sakydavo, aš pasimdavau ilgą liniuotę, prieidavau prie brolio, kada jis ruošdavo pamokas, kiek turėdavau jėgų, šerdavau jam per galvą ir kiek turėdavau jėgų, rėkdavau, tėte, mane muša. Ir jis sako, aš dabar sako, žiūriu visą tai ir man taip gėda dėl viso to. Bet egoizmas yra mūsų širdyje. Ir mes galvojame, kaip šitą egoizmą panaikinti. Mūsų visuomenė galvoja, kaip panaikinti šitą egoizmą. Ir to nesenoje Tarybų sąjungoje, dabar skaičiau vieną knygą, ir ten buvo parašyta, kokiu tikslu jie manė galėsias išnaikinti egoizmą. Jie sakė, reikia iš visuomenės narių atimti bet kokią privatinę nuosavybę, kad jie neturėtų nieko savo, išskyrus dantų šepetuką, marškinius ir apatinius. Daugiau viskas turėjo priklausyti visuomeniai. Vaikus reikia nuo gimimo atiminėti pagal galimybės nuo tėvų, kad jie auktų visuomeninėse įstaigose. Ir toje knygoje buvo parašyta, mes daug pasiekėme šito tikslo. Nes iš tikrųjų, 3 mėnesius praėjus, ką darydavo mama? Jis turėdavo sugrįžti į darbą, nes baigdavosi dekretinės atostogos. Ir jis turėdavo vėl dirbti, o vaikutė atiduodavo į darželio lopšelį ir tikėdavosi, kad tokiu būdu išaugins tinkamą visuomenę. Bet tai buvo visiškai nesąmonė. Ir šiandien, ką mes turime, visą tą baisę visuomenę, yra pasekmė ir viso to, kas buvo diegiama toje Tarybų sąjungoje, kada buvo atplėšiami nuo tėvų meilės, nuo tėvų dėmesio vaikai. Štai iš kur mes turime visiškai bedvasę visuomenę šiandieną. Tai yra pasekmė tų laikų. Aišku, dar dasidėjo ir tai, kas yra vakaros. Taigi, auklėjimu yra neįmanoma supanaikinti mūsų egoizmą. Jūs galite bandyti... Bandydami išauklėti mūsų vaikus dorai, be Dievo, mes praktiškai bandome liūtą išmokyti ėsti žolę, nesuprasdami, kad pati liūto prigimtis reikalauja ko? Reikalauja mėsos. Yra neįmanoma pakeisti mūsų egoizmą. Vienintelis būdas, kaip yra įmanoma pakeisti mūsų egoizmą, tai yra atgimimo stebuklas. Tai yra mumise yra nuodėminga prigimtis, kuri sako man. Aš į visą pasaulį žiūriu egocentriškai. Tačiau, kada aš įtikiu į Dievą, Dievas man duoda naują prigimtį ir aš pradedu žiūrėti visiškai priešingai. Nes šventoji dvasia, kuri gyvena kiekviename iš mūsų, sako, dabar tu elgis visiškai kitai, priešingai, altruistiškai.
Visas dovanas, kurias aš tau duosiu, tu darysi vardant to, kad tarnautum kitiems žmonėms be jokio egoistiško noro. Be jokių motyvų egoistiško. Ir tai yra pasiekiama tik iš krikščionių. Užtat mes matome tiek daug nuostabių dalykų, kurios atlieka krikščionis, bet apie visuomenę apie tai nenori kalbėti. Trečias dalykas, su kuriuo susiduria kiekvienas iš mūsų, tai yra kas? Tai yra mirtis. Vaikai labai greitai nuo vaikystės pradeda suprasti, kad mūsų gyvenime yra toks dalykas kaip mirtis. Ir jie nuo pat vaikystės pradeda paniškai bijoti šito dalyko. Jūs pabandykit pakalbėti ypatingai su 12-14 metų vaikais apie mirtį ir jie pasakys, aš apie tai nenoriu kalbėti. Daugelis vaikų bijo eiti laidotuvės, nes jie paniškai bijo matyti mirusį žmogų. Jūs turėjot susitikti iš savo pažįstamų, tikrai visų tarp yra tokių žmonių. Nebent nenori rodyti, galbūt jie. Bet aš kada kalbuosiu su vaikais ypatingai, jie sako, mes bijome mirties. Taigi, šita visuomenė sako, susitaikyk su mirtimi. Visi miršta ir tu gali su to susitaikyti. Pasakykite, kas iš jūsų gali susitaikyti su skausmu? Žinote, tai nieko, kad skauda, susitaikykit su to. Ar tai galima susitaikyti su to, su ko susitaikyti negalima? Tai yra neįmanoma. Tada sako, ignoruok mirtį. Sokratas sakė, žinote, aš kol gyvenu, aš žinau, kad gyvenu. Kad aš mirsiu, aš nežinosiu, kad aš numiriu. Įdomi filosofija. Bet tai šitas ignoravimas vis tiek neatsako į klausimą, kaip mums nugalėti mirtį. Tik tikėdami Dievu, mes galime vaikus jau nuo pat mažens išmokyti, kad jie nebijotų mirties. Aš jau minėjau, turiu du vaikus, mano vaikai nebijo mirties. Jie nebijo kalbėti apie mirtį, jie nebijo būti šalia mirusio. Nes jie žino, aš jiems vieną sykį klausiau, sakau, kaip jūs manote, jeigu mes dabar tektų mirti, ar jūs bijote? Jis sakė, ne, taigi mūsų laukia dangaus karalystė. Ten bus daug geriau, tu sakai, vadinasi, taip ir bus. Tačiau šventasis raštas sako mums, jeigu jūs tikėsite, tai net jeigu ir mirsite, būsite gyvi. Būsite gyvi, visiškai teisingi. Taigi, jeigu mes tikime Dievu, mes turime žinoti, kad Dievas pamilo tai pasaulį, jog atidavė savo viengimį sūnų, kad kiekvienas, kuris jį tiki, nemirs, bet turės amžinai gyvenimą. Jeigu mes tikime Dievu ir atgailaujame už savo nuodėmes, Dievas sako, aš atleidžiu tavo nuodėmes ir tu tampi mano sūnumi, mano dukra. Ir tada, jeigu tu tiki manimi ir pasitiki, kad Jėzus Kristus prisikėlė, tu prisikelsi ir būsi kartu su manimi ten, kur ir aš esu. Jobas apie tai rašo, 19 skyrius, 25-7 eilutės. Juk aš žinau, kad mano atpirkėjas gyvas ir jis prikels mane paskutinėje dieną. Ir nors liga bus suėdusi mano odą, bet aš vis tiek savo kūnu matysiu Dievą. Matysiu jį savo akimis, nesvetimomis. To trokšta mano širdis krūtinėje. Aš manau, tai nuostabus vertės žodžiai, ne tiesa? Bet su ko susiduria tėvai, kada nori įdiegti savo vaikus tikėjimą Dievu? Jie susiduria su dviem problemom, apie kurias aš noriu dabar dar smarkiau pakalbėti. Pirmas dalykas, ką daro tėvai, norėdami įdiegti savo vaikose tikėjimą, jie stengiasi vaiką izoliuoti nuo bet kokios blogos įtakos. Jie jas leidžia į krikščioniškas mokyklas, jie stengiasi tos vaikus, kad jie draugautų tik tai su gerais vaikais, su krikščionimis, jie rada juos į bažnyčią. Ir tame nieko nėra blogo, viskas yra gerai. Bet dalykas yra tas, kad mūsų vaikai, jie nori tikėti Dievu, bet dar labiau, jie nori patikti mums. Ir jų tikėjimas tada yra ne tikėjimas Dievu, o jų tikėjimas yra tikėjimas mumis. Ir kada vaikai išauga iš mažo amžiaus ir pereina į paauglystę, tėvų autoritetas stipriai susilpnėja. Ir nebedaro pasitarpas. O kartu su tėvų autoritetu, kas susilpnėja? Arba iš vis išnyksta tikėjimas Dievu. Vadinasi, kol mūsų vaikai maži, mūsų kaip tėvų pareiga yra įdiegti į vaikus netikėjimą manimi, bet tikėjimą Dievu. Jie turi atskirti ir suprasti, kad Dievas yra daug geresnis negu esu aš, jų tėvas, sakysime, mama. Mes turime vaikus išmokyti ir pajausti, kad jie žinotų, kas tai yra asmeninis tikėjimas ir pasitikėjimas Dievu. Kartą mes su dukra ėjome namo ir buvo Velykų metas,
Ir jis sakė, aš šiandien eisiu pas mačiutę dažyti kiaušinių. Geras pareiškimas, pagalvojau aš. Aš nesu už kiaušinių dažymą. Ir aš dabar galvoju, ką man daryti. Aš galėjau su parem pasiremti savo autoritetu ir pasakyti, tu niekur neįsi. Aš galėjau ją pradėti aiškinti, kuo tai yra blogai ir pabandyti ją įtikinti, kad tai yra negerai. Bet aš pagalvojau vėlgi, kaip padaryti, kad jin sprendimą priimtų pati, o ne kad aš ją priverščiau. Todėl aš jai pasakiau, gerai, tai yra tavo sprendimas, jeigu tu nori, tu gali eiti ir daryti pas mačiutę kiaušinius. Bet tu prisimink, ką Jėzus apie tai sako. O jinai žino, kai Jėzus apie tai sako, nes jau lankosi bažnyčioje, mes apie tai kalbamės. Kol jinai grįžo namo, mes daugiau su ja apie nieką nekalbėjome. Tačiau, kada mama pasakė, tai tu eisi šiandien pas mačiutę? Jinai pasakė, niekur aš neįsiu. Kodėl? Ai, aš nenoriu. Reiškia, kad jo širdyje atsiranda asmeninis tikėjimas Dievu. Jis pradeda žinoti, ką Jėzus sako apie tai. Ir jis pati pradeda priimti sprendimus, noriu aš paklusti Jėzui ar nenoriu. Antras dalykas, su kuriuo susiduria tėvai, tai yra, jie stengiasi, kad vaikai įgytų kuo daugiau žinių apie Dievą. Tam jie vėlgi vaikus vedasi sabatos mokyklą, galbūt skaito šventąjį raštą, mokosi apie tai. Ir jie tikisi, kad, jeigu jūs to nežiūrėkite, pažiūrėkite bet kurią mokyklą. Praktiškai miesto mokyklose 90% vaikų lanko, kol dar yra pradinėse klasėse tikybos pamokas, o kaimo mokyklose yra 100% lankymas. Tikybos pamokų ten iš vis net etikos mokytojų nėra. Daugelį kaimų. Net vaikai nežino, kad galima jie tikėti. Nes ten yra tiesiog pasakyta, kad jūs eisite į katalikų pamokas ir visi tėvai sako, labai gerai, vaikas išmoks kažką gero, tai Dievo ir taip toliau. Ir tėvai galvoja, kad vaikas eidamas į tikybos pamokas, šitas žinias, kurias jis tenai gauna, padarys tai savo gyvenimo dalimi. Bet kiek vaikų tai padaro? Pradinės klasės praeina ir vaikai nebeina į tikybos pamokas. O kur jie eina? Jie pradeda į etiką, kur nori, bet tik ne į tikybos pamokas. Ir apie tikybą jie galvoja, kad tai kažką tai tokio, kas yra visiškai atstumančio. Dalykas tas, kad žinios ir kad jūs savo vaikus atvedate pas vaikų vadovus ar mokytojus ir jiems duodate savo vaikus ir tikitės, kad šitas žinias, kaip padarys savo gyvenimo dalimis, jūs labai klystate. Tikėjimo negalima išmokyti. Tikėjimo galima užkrėsti. Jeigu mes norime perduoti savo vaikams tikėjimą, mes turime patys juo gyventi. Vaikai turi matyti, kad mes neiname į kompromisus su tuo, ką mes kalbame. Neiname į kompromisus su savo sąžinė. Nes jeigu mes vieną kalbame, o kitą darome, aš labai dažnai mėgstu su vaikais pakalbėti sąžiningai. Ir aš jau klausiu, jums patinka čia eiti? Pakalbėkime sąžiningai ilgai. Jums patinka čia eiti į sabatos mokyklą, sakysime? Jie sako, ne. Kai kurie galbūt sako taip, bet kai kuriuose sabatos mokyklose vaikai sako, ne. Kodėl? Kas jums šiandien patinka? Čia nuobodu, čia neįdomu, čia verčia, spaudžia, čia visą laiką mes jaučiamės, kad mes čia reikalingi tik tie, kad mus čia pakeičia. Ir iš tikrųjų, mes vedame vaikus, atiduodame juos vaikų vadovai ir tikimės, kad vaikų vadovai įdės tikėjimą į vaikus. Tai neteisinga. Mes, tėvai, esame atsakingi už savo vaikų dvasinę stovę. Už tai, kad jie tikėtų Dievu, mes asmeniškai. Mokytojai, tai yra tik papildas, jie gali papildyti. Tačiau tikėjimą perduoti galime asmeniškai tik mes tėvai. Kada vaikai vyresni, tai tada įtakos daug daro ir aplinkiniai žmonės. Bet kol vaikai maži, tai yra mūsų asmeninis reikalas perduoti tikėjimą mūsų vaikams. Taigi vaikai turi matyti mūsų tikėjimą. Rusų patarlė sako, kakoj pop, takoj į prichod. Lietuvių patarlė sako, kokie tėvai, tokie ir vaikai. Arba obolys nuobels netoli tenurėda. Nors visada yra išskirtinų išimčių, ne? Taigi aš dabar noriu paduoti jums keletą dalykų, padėsiančių jums vystyti vaikuose tikėjimą. Dabar mes, kai aš kalbėjau daug teorijos, dabar pradėsime kalbėti apie praktinius dalykus, tai yra ką jūs galite konkrečiai padaryti. Pirmas dalykas, tegul vaikai pastoviai mato jūs asmeniškai tyrinėjančius Bibliją. Ne miegančius prie Biblijos. Nesakančius,
Reikia Bibliją paskaityti. Atėdingai taip pat žiūrėsi Bibliją. Man dažnai mano žmona yra mokytoja pradinių klasė. Ir jis sako, aš niekaip negaliu priversti vaikų mokytis, nors kaip priversti vaikus, kad jie pradėtų skaityti knygas. O sako, tu paklausi, kiek iš jų tėvų skaito knygų. Sako, kas ten gali jas skaityti? Niekas neskaito. Tai sako, kaip tu nori, kad jie skaitytų, kada jie nemato nei vienos knygos namuose? Jeigu mes norime, kad vaikai pamiltų Bibliją, mes patys turime asmeniškai ją mylėti. Kodėl mes nenorime tyrinėti Biblijos? Jeigu aš jums duočiau šiandien vadovėlį apie mediciną ir sakyčiau, paskaitykite apie kokios nors aklosios žarnos lygą, kodėl ten jinai susirga ar panašiai, ar būtų labai įdomu skaityti. Kiek laiko jūs galėtumėte tai praskaityti? Manau, kad labai neilgai. Bet jeigu jums ją skaudėtų, ir jeigu ten būtų parašyta, žinai, aš sakyčiau, kad žinai, o Jonavoje bibliotekoje yra, tai ją ten parašyta, kaip ją išsigydyti galima. O jums labai skaudėta, aš manau, kad jūs pas mane ir į Jonavą važiuotumėt, ir biblioteką susirastumėt, ir tą knygą per naktį perskaitytumėt, nes jūs norėtumėt išgyti. Kodėl šiandien mums Biblija yra neįdomi? Todėl, kad mes nemokame kelti klausimų. Mes turime uždavinėti klausimus. Šiandien žmonės praleidžia daugybę laiko žiūrėdami televizorių, žiūrėdami įvairius serialus, žiūrėdami sportinės laidas, žiūrėdami pramoginės laidas. Ir Šėtonas labai džiaugiasi, kad mes tai darome. Kodėl? Todėl, kad mes surijame savo laiką, kurį mes galėtume skirti savo tam žmogui, kuris yra šalia savo vaikams. Kad pagalvotume, ką mes galime gero su jais nuveikti, kaip mes galėtume geriau praleisti laiką su jais. Mes turime kelti klausimą, kodėl mes pykstame, sakysim, su žmona, jeigu mes pykstamės, ar ne? Jeigu pas mūsų vaikai mūsų neklauso ir visą laiką nori leisti laiką, kad mes išeitume iš namų ir kad jie būtų vieni, čia yra problema. Klauskite, kodėl vaikai nori pasilikti vieni ir be mūsų? Kodėl jie nenori kartu su mumis švęsti gimtadienio, sako, tai dar jūs mums stalą paruoškit, o patys eikit, kur nors pasivaikščiokit, mes čia su draugai švęsime. Tai yra problemos ir jūs turite klausti, kodėl Dieve jos yra. Jeigu jūs klausite šitų problemų, po to ieškosite Bibliją, skaitysite ir bandysite pritaikyti Biblijos principus asmeniškai savo gyvenimui, jūs visiškai skaitysite kitai Bibliją. Jūs pamatysite, kad Biblijos bet kuri istorija atitinka jūsų gyvenimo vienai ar kitai situacijai. Taigi, vaikai turi matyti pastovius tyrinėjančius Bibliją, pirmas dalykas. Antras dalykas, tyrinėkite Bibliją kartu su kuo? Su vaikais. Kokiu būdu reikia tyrinėti Bibliją kartu su vaikais? Kaip jūs galvojate? Taip, vaikai, sėskite, dabar mes Biblijos mokysimės. Na, skaityk, aš klausysiuos. Arba sės, klausyk, aš skaitysiu. Bu, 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 bu. Kiek vaikai gali laiko išklausyti jūs? Labai trumpai, jūs neįdomu. Vadinasi, tyrinėti Bibliją kartu su vaikais, tai tyrinėti jų lygyje. Vaikai nėra suaugę žmonės. Vaikai mėgsta daryti viską rankomis. Vadinasi, jūs turite uždavinėti klausimus, kelti tuos klausimus, vesti prie tų atsakymų, prie kurių jūs norite. Jūs galite piešti. Ir taip, kaip aš pasakiau, kad tai bus praktinė mūsų užduotis, tai mes tą patį padarysime kartu. Aš noriu, kad jūs įsidalintumėte popieriaus lapus. Prašau, įsidalinkite. Aš tiesą ją vesiu gana greitai, dėl laiko stokos, nes jeigu aš vešiu taip, kaip aš vedu, tai būtų labai ilgai. Ką visų pirma mes turėtume su vaikais tyrinėti? Bet ką iš Biblijos. Mes galim bet kurią knygą tyrinėti iš Biblijos. Galbūt netyrinėkit kol kas giesmių giesmės su vaikais. Bet šiaip jūs galite imti istorijas, kurios yra vaizdžios. Apreiškimų knyga. Ten tiek nuostabių dalykų yra. Jūs galite imti apreiškimų 12 skyrių ir piešti drakonus, piešti moterį. Vaikams tai labai patinka. Piešti, tai nereiškia pasakyti. Žinot, kaip mes dažnai vaikams sakome. Vaikai, dabar aš skaitysiu. O jūs pieškite, na, pavyzdžiui, drakoną. Jūs vaikai nedalyvaujate pamokėlėje. Jūs turite piešti veiksmą. Ir aš dabar pasiūlau jums, sakysime, žymė tokią psalmę 23. Kaip žymė, tai visi žinoma, ne? Gerai. Taigi, pirma eilutė mums sako, Viešpats yra mano ganytojas. Vaikai, kas yra ganytojas? Piemuo, visiškai teisingai. Tai nupiešėm visi kartu piemenį. Tai nupiešėm. Kas kaip moka apie piemenuką? Nu, su galva, su kepurė nupieškime. Mūsų piemenukas šypsosi. Gerai, jeigu pasakyta, kad Viešpats yra mano ganytojas, tada man kyla klausimas, tai kas tada esu aš? Ką daro piemuo? Vaikai.
Karvės gano teisingai, ką dar gano pieninis? Žasis gano, ką dar gano pieninis? Avis gano. Ir šiai žinokit, Dovydas parašė būtent apie avis. Taigi, nupieškim keletą vyčių. Kaip jas ten piešti? Na, garbanotas kokias nors kojom, va. O, nesvarbu, kaip jūs ten piešite, bet svarbu, kad tai būtų avytė, va. Jis irgi šypsosi. O, avytė. Piešti, avytės, nebijokit. Aš nemoku, kaip piešti per jų. Bet mums labai neblogai gaunasi, pasižiūrėkite. Taigi, avytė nupiešim. Ir čia pasakyta, viešpats mano genybės, man nieko netrūksta. Man nieko netrūksta, reiškia, aš ko turiu pakankamai? Žolyčių, nupieškim gėlytę, žolytę. Avytė jos netrūksta, čia daug žolytės yra, ne? Koks pievas? Turiu pasakyti, žaliose pievose jis mane guldo. Žaliose pievose, nupieškim daug gėlių, matote, pasakyta, kad žalios pievos. Čia bus viena, čia bus kitokia gėlytė. O, nupieškim daug žalių gėlyčių. O kodėl, kaip jūs manote, vaikai, Dievas mums sako, kad žaliose pievose jis mane guldo? Žinote, vaikai, užsimerkime akimirką. Visi kartu dabar užsimerkime. Užsimerkime. Ir įsivaizduokime, kad mes randame žalioje pievoje. Dabar vasara, šiltas metų laikas. Ar jūs jaučiate, kaip pučia vėjelis? Pažiūrėkit, kokie skraido aplinkų gražus drugeliai. Paklausykit, tolumoje ošia miškas ir ištenkite visi gegutės kukavimas. Ar jūs jaučiate, kaip skaniai kvepia žolė? Vaikai, atsimerkite. Ką jūs dabar jaučiate? Sakykit, sakykit, drąsiai. Vasara, ką darai, o ką jautėt? Jautėt viduj, ką jautėt? Gera buvo, kas dar buvo? Ką dar jautėt? Šilta buvo. Kvepia. Ramu, gera. Tai gražykite, kada Dievas sako, kad jis yra mūsų ganytojas, o mes esame vytės, tai jis sako, aš noriu jums atvesti tokią vietą, kur jums būtų labai gera, šilta, malonu. Ar norite į tokią vietą papulti? Ir Dievas sako, kada jūs būsite su manimi, su mano, su savo ganytoju, jūs būsite žaliose pievose, kur jums bus labai gera ir šilta. Toliau pasakyta, prie ramių vandenų mane gano. Jūs žinote, ten rytuose yra kalnai. O, čia tokie kalnai. Ir iš tų kalnų teka upeliai. O, tokie upeliai. Čia buvo. Žinote, vaikai, kada bėga iš aukštai vanduo, jisai bėga labai garsiai ir jisai kunkuliuoja. Buj, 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 buj. O avytės yra labai baikščios, jos kaip zuikiai, visko bijo. Todėl žinot, ką daro avytės, kada girdi burbuliuojantį, tai va. Bul, bul, kada burbuliuoja vanduo, žinot, ką avytės daro? Ne. Jos neša kudašiščia. Kuo toliau? O tenai bėga. Kuo toliau nuo vandens bėga? Ir ganytojas sako, aš tave atvesiu prie ramių vandenų. Bet žinote, ten kalnuose labai daug yra visokių akmenų, akmenukų. Ir avytėms labai yra sunku eiti per šitos akmenukus. O dar avytės ten sutinka įvairių balų. O žinote, kas yra balose? Varlytės. Varlytės yra balose. O vanduo ten švarus, kaip jūs galvojate? Jis yra stovintis. Ir žinote, kada stovi vanduo, jisai kartais mirta. Jautėt, kad vanduo stovinti vandenį, ar užuotėt, kad vanduo sakai? Fū, kaip jisai dvokia. Čia taip ir parašykime, fū. Va. Jisai dvokia. Ir žinote, avytė, kada jinai ištroškusi, jinai nori atbėgti ir įkišti savo snukutį tą vandenį ir atsigerti. Kodėl avytė nori atsigerti šito vandens? Nes jinai nežino, ką ganytojas jai yra paruošęs. Avytės viduje yra noras atsigerti. Žinote, vaikai, mūsų viduje yra noras džiaugtis. Ar yra toks noras pas jūs? Ar norite linksmai praleisti laiką? Norite. Ir žinot, ką žmonės daro? Jis sako, diskoteka. Yra puikus dalykas nuėti diskoteką, ar ne? Ir avytė sako, o, diskoteka, aš noriu diskoteką, nes ten linksma. Ten mūsų daug, ten mes galime turniuoti, kvailiuoti. Ir ten yra suaugusių, kurie mūsų riboja. Bet jūs žinote, kad diskoteka, tai yra šita bala. Ir ten atėję, jūs galite susidurti su baisom problemu. Su rūkalais, su narkotikais, su muštynėm. Ten jūs galite susidurti su paleistuvystė tokių baisų dalykų. Taigi, ir ganytojas nori atvesti jūs prie ramių vandenų. O žinot, kas tai yra geramus vandenis? Tai yra geri mūsų santykiai, kada mes praleidžiam dabar kartu laiką, kada mes galime būti kartu, kada aš galiu tave apkabinti, kada aš galiu tave paglostyti.
Štai kas yra geramus ir geri vandenys. Toliau skaitome. Jis atgaivina mano gyvastį. Žinote, kas pas avytės auga tokia? Vilna. Ir žinot, avytės kartais jos labai stipriai apauga tą vilną, o ten tarp kalnų yra tokie erškėčiai. Ir kada avytė eina, užsikabina su savo vilna, už tų erškėčių, čia kojas jos, čia galva, jinai užsikabina ir nugriūna ant nugaros. O jos pilvas, plikas. Ir tada žinote, kas šviečia iš dangaus? Saulutė ir jinai pradeda šildyti jo pilvą. Ir avytė, jeigu jinai pagulės ant nugaros, tai 3 valandas, žinot, kas su ja atsitiks? Iš pradžių jinai degtų, teisingai sakai, bet jinai perdegs. Ir kai avytė perdegs, jinai numirs. Liūdna, kai kas nors miršta. Visada liūdna, kai miršta. Taigi ką gali padaryti šita avytė, kuri nugriuvo? Vaikai, ką gali avytė padaryti? Atsikelti jinai negali, jin tokia stora, su ta vilna, kad jinai niekaip negali apsiversti, dar iškėčiai. Ką gali daryti? Šauktis. Pemenie, ateik! Ar taip avytė gali sakyti? O ką gali avytė daryti? Pliauti, parašykim, avytė pliauna. Ar mokas vaikai pliauti? Na visi kartu pabliaunam. Teisingai. O žinot, kas tai yra avytės bliuimas? Tai yra malda. Kada mums būna sunku ir turime problemų, mes galime bliauti, mes galime atsisakyti, Jėzau, padėk! Ir ką tada darys gerasis ganytojas? Gerasis ganytojas ateis ir išgelbės šitą avytę. Koks šiandien gerasis ganytojas mūsų yra. Toliau pasakyta, nors einu per tamsiausią slėnį, nebijau jokio pavojaus. Vaikai, ar esate kada nors ėję per Rusį? Ar smagu eiti Rusį vienam? Rusį ten pelėsiais dvokia, ten šalta ir niekad nežinai, iš kur žiūrkiai išlys, ar netiesa. Ir yra labai nemalono. O kas iš jūsų vaikai yra ėję su tėveliu? Tu su tėveliu esi ėjęs. Pasaky, ką tu darėjai, kada ėjai per tamsų, kada tau buvo baisu ir ėjai kartu su tėveliu, ką tu darėjai? Teisingai, tu glaudėjaisi kiek galima arčiau savo tėvelį. Ir avytės daro tą patį, kada jos eina per tarpeklį, jos glaudžiasi kaip galima arčiau savo ganytojų, jos taip stipriai susispaudžia, kad jaustų, kad ganytojas yra šalia. Ir mes per sunkumus turime nebėgti nuo ganytojo, o dar labiau glaustis prie jo, kad jisai mums pagelbėtų. Ir tada ganytojas visada saugo savo avytes. Ir sako, aš tada nebijau jokio pavojaus, nes tu su manimi. Tavo ganytojo lazda. O, lazda. Nupieškim ganytojo lazdą. Ganytojas turi tokią lazdą. Ir taip pat ganytojas turi ką tokį parašytą? Vėzdą turi. Žinot, kam reikalingas vėzdas? Vilkam. Vilkam, nupieškim tos buvarsis vilkų šitai. O, tokius va. Baisus jie tokie su dantim. O, su uodega. O. Baisus. Ir dar tokie yra, dar kiti baisus žvėrius tokie, kaip meška. Kokie baisi meška. Va, mešką nupieškime su nagais baisiais. Va. Ir žinot, ką nori padaryti meška? Jis nori užpulti avytę. Vilkas nori užpulti avytę. Ir jie nori ją sudraskyti, suvalgyti visą, kad jos neliktų. Bet gerasis ganytojas turi vėzdą. Ir su to vėzdu mešką tik bum! Kad jie kuo didesnis guzas, vilkui bum, kad be dantų jisai liktų. Nes ganytojas mus nori apsaugoti. O šitas meška ir šitas vilkas, tai yra visi pikti žmonės. Tai yra šetonas, kuris puola mūsų. Ganytojo lazda visada sako, apgins mus, jeigu mes pasitikėsime jo. Ir dar pasakyta toliau, kad ganytojas padengia stalą, gali nupiešti stalą ir taip toliau. Aš neteisiu toliau. Bet aš noriu pasakyti, kad jūs imkite bet kurią Biblijos istoriją. Pamastykit, pasidėkit, pamastykit, kaip jūs ją galite perteikti savo vaikams. Jūs atėjot pasiklausyti pamokslininko ar pastoriaus pamokslo. Grįžkite namo ir pagalvokit, kaip šitą pamokslą galėtumėte perteikti savo vaikams. Ir vakare atsisėskite, pasiimkite popieriaus lapą ir padarykite ten veiksmą. Paimkite jo žaidimus, jeigu jis turi Lego. Su Lego padarykite, tegu būna Jėzus Kristus, tegu būna žmogeliukai ir pasakokite šitas Biblijos istorijas, kaip Jėzus pasakoja. Tada jie tai matys, jie veiks, jie akivaizdžiai. Aš su mūsų klausiu, dažnai kas tau labiausiai patinka sabatos mokykloje? Jis visada man sako tada, kada vyksta kažkoks veiksmas. Jis sako, man patinka, kaip tu su Lego žmogeliukais
vaikščiai kaip Jėzus Kristus. Man patiko, kaip mes statėme Jerichono miestą ir jį po to visi sugriovėm, visas kelias nugriuvo ten bažnyčiai. Kaip buvo smagu. Taip mokėme Biblijos. Tai yra, turi dalyvauti vaikų emocijos. Nebijokite, kad vaikai reikštų savo emociją. Taigi, šitos pabėliukus pasilikite savo, galėsiu su vaikais vakare šiandien pabėti. Trečias dalykas. Mes turime melstis su vaikais, tai yra tam, kad vaikams įdiegtume tikėjimą Dievu, mes turime melstis su vaikais prieš miegą, valgį arba prieš kažkokią sudėtingas gyvenimo situaciją. Bet niekada neverskite vaikų melstis prie prievartą. Šito tikrai nereikia daryti. Skatinkite, pasiūlykite vaikams, bet neverskite. Nedarykite jokios prievartos, nes jūs galite dabar jį priversti. Bet tai nieko neduos po to, kaip jisai išauks ir sustiprės. Nesakau, kad paklus tik jūsų autoritetui. O jūsų tikslas yra, kad jis išmoktų daryti bendravimą su Jėzumi. Ir klausykite, apie ką jis meldžiasi. Mokykite jį melstis. Jūs kada pradedate vakare, sakysim, pakalbėti ir norite su vaikais pasimelsti, jūs pasakysite, apie ką mes šiandien melsimės, vaikai. Prisiminkime, apie ką mes galim pasimelsti. Mūsų močiutė skauda koją, o pas mūsų babą temperatūra pakyla. O mūsų mamai nesiseka darbe, nes direktorius ją spaudžia. O man be pinigų iki šiol nemoka. Ar jūs galite pasimelsti šiandien už mane, kad man pinigus sumokėtų? Tai yra, jūs konkrečiai parodysit, kad jūs tikite Dievu ir kad Dievas gali sudalyvauti jūsų gyvenime. O po to, kad jūs gausite pinigus, jūs galite grįžti vaikams, ištraukti visus savo pinigus ir pasakyti, vaikai, žiūrėkit, jūs meldėtės, ir Dievas atsakė, man jūsų maldą. Ir jūsų vaikai dalyvaus ir matys, kaip Dievas dirba jų gyvenimuose. Ketvirtas dalykas. Peržiūrėkite kartu su vaikais įvairius religinius filmus. Aš su savo vaikais dažnai žiūriu ne tik religinius filmus, bet būna ir per pasaulietiniškus žiūriu ir paskui su jais apie tai kalbuosi. Ir aš žinau, kad po to, kaip sūnus pasižiūrėjo kokią nors filmą, jeigu filmas buvo apie boilingą ir ten rideno šaratus, tai tuo iš jo kambario pavirs boilingo salę. Jeigu jisai matė apie tai, kaip ten visi su burlais plaukėjo, tai jo kambarys tuo pavirs burėmis. Jeigu mes žiūrėjome filmą, sakysime, kad ir kokią nors ten kaip Zoro, tai žinau, kad jis tai sės už siuvimo mašinos ir siūs savo drabužius Zoro kaukę, akinius ir taip toliau ir skraidys ten po tos kambarius. Ir kada mes žiūrime su jo religinius filmus, aš matau, kaip jie įtakoja jo sąmonę. Ir neseniai mes žiūrėjom su jo vieną filmą, jis vadinasi Kankinės paslaptys arba Gerasis ganytojas. Kankinės paslaptys, jūs galbūt knygas daug didesnį turite, kas renka ne vaikų bibliotekėles. Jisai sako, vieną kartą aš jį kažką pibariau, elgiasi negerai, aš jį pibariau ir staiga girdžiu, kaip jis masto. Man labai lengva žinoti, apie ką masto mano sūnus, nes jis visą laiką masto garsiai. Visą laiką. Ką tu darytų, visą laiką kalba. Ir aš girdžiu, kaip jis eina kambarį ir sako, jau, aš stengiuosi būti geras, bet man kaip ir tai mergaitė, niekas nesiseka, aš negaliu būti geras. Tai yra, jis pamatė, kaip filme mergaitė stengiasi būti gera, bet jai nesisekė. Ir jisai pergyvena lygiai tą patį, ką pergyveno tą mergaitę. Ir man kada reikėjo tik įkišti galvą ir pasakyti, o prisiminim, ką tą mergaitę darė tam filme. Ir viskas, ir aš daugiau nieko nesakiau. Ir jisai sėdėjo ir mąstė. Jisai atgailavo, jisai meldėsi ir prašė, kad Jėzus ateitų į širdį. Aš irgi noriu, kad Jėzus ateitų į mano širdį, Jėzus ateitų į mano širdį. Aš noriu būti geras. Taigi, filmai religiniai, verskite, bet žinau, kad lietuvių kalba nėra tų filmų. Bet jūs galite versti. Verskite, surinkite daugiau vaikų ir verskite lietuvių kalbą filmus, multiplikacinius filmus, daugiau jie tai mato. Sekantis dalykas, kaip mes galime įdiegti savo vaikus tikėjimą, tai yra lankykite kartu su vaikais sergančius žmonės arba prasčiau gyvenančius žmonės. Tegul jie mato, kaip jūs su jais, kaip jūs jais rūpinatės. Tegul jie mato, kaip jūs jiems kažką atnešate, kaip jūs juos palaikote. Bet ko nedarykite? Neužsibūkit pas to žmonės, kad vaikams tai nepasidarytų nuobodu. Neužsibūkit pas to žmonės, kad vaikams tai nepasidarytų nuobodu. Jeigu jūs planuojate eiti, jūs galvokite ir apie savo vaiką. Jeigu jis pamato, kaip jūs darote gerą, kaip jūs rūpinatės arba kaip jūs meldžiatės kartu su žmogum, bet jeigu jam tai nepasidaro nuobodu, tai jis išsineša tą mintį, kaip tai vyko. Mano močiutė dabar praktiškai praeitą mėnesį aš ją palaidojau. Kas jie buvo sulaužytos kojos, buvo vynis, darė operacijas vieną, kitą, bet taip niekas nepadėjo, žmogus tiesiog sunyko kise tarp pusę metų. Ir mes visą laiką važiuodavom ją į ligoninę lankyti, kiekvieną dieną praktiškai. Ir veždavome savo vaikus ir
jie tik skaudydavo kojas, nes negalėdavo apsiversti, reikdavo masažuoti ją, kad nebūtų progulų. Ir mes trindavome pastovi kojas ir vaikai tai matydavo. Ir vieną dieną mano tėvas kartu su sūnumi nuvažiavo pas mačiutę, aš nebuvau, ir tėvas pasakoja. Sako, mes atėjome, mačiutė nežmoniškai skaudėjo ir jis sako, verkė ir sakė, man labai skauda, niekas nepadeda, viskai nepadeda. Ir sako, buvo visai stovi nuotaikoje. Ir tada sūnus sako, Justinas priėjo, paėmė mačiutės ranką ir sakė, mačiutė, aš tau pamasažuosiu, gal tau bus lengviau. Ir jis pradėjo energingai trinti jos ranką. Kaip jūs manote, mačiutė tikrai jos skausmas. Iš tikrųjų, jeigu vaikai matys, kad jūs rūpinatės, jie pradės kartoti jūsų veiksmus. Nes jie nori tą patį daryti gerą, ką darote jūs. Todėl veskitės vaikus, patys darysite gerą ir vaikus mokysite daryti gerą. Auks taip jų tikėjimas. Šeštas dalykas. Laiks nuo laiko pasiūlykite savo vaikams atsisakyti vertingų dalykų. Prieš pat naujusius metus, žinote, vaikai dalinasi dovanomis. Ir žmona grįžo iš darbo ir sako, šiandien aš kalbėjusiu su viena mergaitė ir paklausiau, ko tu norėtum gauti naujiems nesinatams. Jis sakė, aš labai norėčiau lėlės. Jis eina į pirmą klasę, aš jūs paklausiau, kaip lėlės, nori kokios nors gražios lėlės? Ne, pasakė, aš noriu bet kokios lėlės, aš neturiu nei vienos lėlės. Man kad aš mano pasakė, aš galvoju, šiais laikais, 21 amžiuje, dar kažkas gali lėlės Lietuvai neturėti. Aš suprantu, galima drabužio neturėti geresnio, ar maisto kažkokio geresnio. Bet neturėti mergaitį lėlės, man tai yra kažkas nesuprantama. Ir aš tada iš karto pagalvojau, kad aš iš karto galiu pas mano vaikus daugybę lėlių. Pas mes netgi per gimtadienius iš visų gan galvo, ką jiems nupirkti naujo, kad jiems kažkas patiktų. Tuo tarpu kai kurie žmonės iš vis neturi. Ir aš dabar galvoju, kaip aš galėčiau vėlgi savo vaikus paskatinti padaryti gerą. Mes pasikvietėm juos į virtuvę, tada kaip tik sūnus buvo pas babutę, pasikvietėm dukrą. Ir mes sakėme, jei va yra tokia mergaitė, tokia situacija, ar tu nenorėtum jai padovanoti ką nors iš savo lėlių? Jis pasakė, o kurią man lėlę dovanoti? Mano pasakė, padovanok tą, kurią norėtum pati gauti. Jis nuėjo į savo kambarį, mes nesikišome, po kurio laiko jis atneša pačią gražiausią savo lėlę, aprengus pačius gražiausius drabužius. Jis sako, aš norėčiau gauti tokią lėlę. Aš pasižiūrėjau, man gaila pasidarė lėlės. Aš sakiau, o gal kitą? Ne, aš apsisprendžiu ir pasakė. Taigi žmona atidavo lėlę, jinai nuvežė ją į mokyklą ir sakė, kad aš atidavau tai mergaitį į lėlę. Jis sakė, čia man? Taip sakė, čia tau. Jinai, aš ją galiu pasiimti. Taip, sako, neapsikabino tą lėlę, išbučiavo, vėl apsikabino, pasižiūrėjo. Po to jis įdėjo į tašę, sako, sėdi pamokoj. Atidaro tašę, paglosto ir vėl klauso manęs. Sako, žiūri ir čiut neverkiu, žmona sako. Mes visą tai papasakom savo dukrai. Aš noriu pasakyti, kad, kaip jūs manote, tai pamoka, kurie liks jos gyvenimą. Galbūt jis užmiršta tą lėlę, galbūt užmiršta tą įvykį. Bet tai, kai jis padarė, tai liks jos gyvenimą. Taigi jau šiandien jūs galite mokyti savo vaikus daryti gerus darbus. Taigi, mokykite vaiką. Laiks nuo laiko skatinkite vaikus atsisakyti savo gerų daiktų vardant kažkieno kitą. Septintas dalykas. Atkreipkite vaikų dėmesį į skirtingą tikinčių žmonių ir netikinčių žmonių elgesį. Tai yra parodykit, kokiam problemom susiduria netikinti žmonės ir su kokiam problemom susiduria tikinti žmonės. Ir parodykite, kodėl tikinti žmonės turi vienų ar kitų problemų savo šeimose. Kalbėkit su jais tiesą. Ir parodykit, kodėl jie turi tų problemų. Ir tos problemos dažniausiai yra todėl, kad jie neklauso Dievo. Labai dažnai. Jeigu vaikai žino tiesą. Aštuntas dalykas. Atkreipkite vaikų dėmesį į Dievo kūrybą. Kur jūs bebūtumėt su vaikais, eikite ir kalbėkite apie tai, koks nuostabus yra pasaulis, kuris aplink mus yra sukurtas. Pamatėt debesį, sakykit, pažiūrėkit, kokie nuostabus debesis. Pamatėte gėlytę, pasakykit, žiūrėkit, kokia graži gėlytė, kokia jinai gležnutė. Kada jūs tai darysite, po kurio laiko jūs pastebėsite tokį dalyką, kad vaikai eis ir sakys, tėte, pažiūrėk, koks lapas gražus, tėte, pažiūrėk, koks dangų šiandieną vakaras, koks nuostabus. Tai yra vaikai pradės grožėtis ir matyti grožį gamtoje. Jie niekada to nematys, jeigu jūs neatkreipsite jų dėmesį. Jeigu jūs patys to žavėsite, žavėtis pradės tuo ir jūsų vaikai. Jie žavėsis Dievo kūrybą, jie matys, koks nuostabus yra Dievas. Tada aš užbaigsiu šitą pauzę. Devintas dalykas. Priminkite vaikui, kad Dievas nuolatos girdi jų maldas ir dalyvauja jų gyvenime.
Šiuo metu, kada prasidėjo mokslo metai, dukra pradėjo grįžinėti iš muzikos mokyklos ir aš pastebėjau, kad kažkas yra ne taip, negrįžta be nuotaikos, kažkokia susierzinus, aš klausiu, kas yra, jis sako nieko, ir aš supratau, kad kažkas yra ne taip. Nusprendžiau nueiti muzikos mokyklą ir sudalyvauti pamokoje, pasižiūrėti, kas ten vyksta. Nespėjus man įeiti į muzikos mokyklą, ta prasme į klasę, muzikos mokytoja pasakė, jūs tikriausiai jau jaučiate, kad reikėjo ateiti, aš nežinau, kas darosi su jūsų dukra, gal jinai iš viso groti nenori. O žiūriu ją, pas mus net minties tokios nebuvo, kad dukra gali nenorėti groti. Niekada apie tai net šeimo nebuvo kalbama. Jinai atsisuka ir sako, gal tu nebenori daugiau lankyti mokyklos? Kodėl tu atėjai į muzikos mokyklą? Aš galvoju, jinai sąmoningai bandu išvaryti mano vaiką iš muzikos mokyklos. Aš buvau šokė ir nežinojau, ką daryti. Ir mačiau, mergaitė susinervavusi, susijaudinusi. Bandžiau kalbėti su mokyta, bet jis manęs negirdėjo akivaizdžiai, jis turėjo savo nuostatą, kad mergaitė nesistengia ir neturi jokio noro. Aš pasakiau mokyti, kad mergaitė turi norą ir kad jis ne tik tais atgroja tas pamokas, kurias jūs užduodate, bet jis groja dar papildomai ir kūrė šitą dainėles kai kurias ir melodijas. Ir pas mūsų šeimoje niekas nekalba apie tai, kad neruošiasi palikti mokyklą. Kada mes su jais išėjome iš mokyklos, jinai apsiverkė įsikniaubė į mane ir man kaip tėvui, aišku, labai skaudėjo širdį ir aš galvojau, ką daryti. Aš pradėjau pasnikauti ir melstis Dievui, kol dirbau darbe. Dievas taip visada padaro galimybės, kad turi galimybę apmastyti gerai tai, kas vyksta, kada reikia to laiko. Ir aš galvojau, ką man dabar daryti. Pas mane yra trys galimybės. Pirmoji galimybė. Aš galiu jį atsiimti iš muzikos mokyklos, kam traumuoti vaiką. Antisa. Kam tas muzikinis įsilavinimas, jeigu vaikas nekęs tos muzikos. Ir aš galvojau, man reikia jį atsiimti. Bet jeigu aš ją atsiimsiu, taip ir negaus to muzikinio įsilavinimo, kuris mes manome yra jai reikalingas. Antra galimybė, ką aš galiu padaryti, aš galiu vaiką pervesti pas kitą mokytoją. Bet miestelis, kuriame mes gyvename, yra netoks didelis, muzikos mokykla dar mažesnė ir ten visi viens kitą pažįsta. Pervesti vaiką, tai reiškia parodyti, kad aš esu konfliktuojantis tėvas ir su manim bus be galo sunku bendrauti, bet kuriam kitam žmogui pakeisti nuostatas yra be galo sunku. Trečias dalykas. Palikti vaiką ten, kuris tai mokosi ir kažkaip tai susitaikyti su šia problema. Aš pasakiau, aš kurį laiką pavaikščiosiu kartu su tavimi muzikos mokyklą. Ir vieną dieną einu į muzikos mokyklą mus kartu, aš jai sakiau, Viktorija, tu pamini, praeitais metais, kada mes įstoti į muzikos mokyklą, laikyti egzaminą, ką mes darėme? Mes meldėmės. O apie ką mes meldėmės, eidami laikyti egzaminą? Mes sakėme, kad Dieve, jeigu tavo valia, kad aš gaučiau muzikinį įsilavinimą, kad duok man išlaikyti šitą egzaminą ir aš įstočiau. Jeigu tavo valios nėra tame, kad aš išmokčiau ir įstočiau, vadinasi, to man neverta užsiimti ir aš dėl to nepergyvensiu. Aš jūs klausiu, tu įstojai muzikos mokyklą? Taip, aš įstojau. Tu išlaikėjai egzaminą? Taip, aš išlaikėjau. Tai buvo atsakymas į tavo maldą? Taip, tai buvo atsakymas į mano maldą. O kaip tu manai, kada Dievas vedė tave atsakyti, įstoti į muzikos mokyklą, jisai žinojo, pas kokią muzikos mokyklą tu papulsi. Taip, jisai žinojo. O jis ką, negalėjo tau parinkti geresnės mokytojus, kuriam tavęs nereiktų ir kuri bandytų tave įtikinti, o nereikimų tave mokyti? Galėjo, bet jis to nepadarė. O kodėl jis to nepadarė? Nes Dievas tavo gyvenime dalyvauja ir nori tave kažko tai išmokyti. Jis nori, kad tu rastum iš šitos mokytojos širdį prieimą. Tu turi išmokti bendrauti su tokiu žmogumi. Dievas tau leidžia šitą išbandymą tam, kad ateitys tu susidursi su daug sudėtingesnėm problemom gyvenime. Ir manęs nebūs šalia, tu turėsi vieną spręsti šitas problemas. Šiandien yra problema, kurią iškėlė Dievas prieš tave ir tu turi tą problemą įveikti. Aš tau padėsiu. Ir mes pradėjom su ją studijuoti Dale Carnegie. Kaip įsigyti draugų ir daryti įtaką žmonėm. Ir kiekvieną vakarą mes praktiškai pravesdavom po gabaliuką, skaitydavom tos knygos, kalbėdavom apie principus, kuriuos tenai reikia naudoti ir kaip mes galime įtakoti žmonės. Šiandieną jinai mokosi ir mokosi 9-ukais, 10-ukais, nors prie visai nedaug laiko. Jinai pasakė, aš jau klausiu, ar tu nori eiti muzikos mokyklą? Taip, aš noriu. Kaip tavo santykiai su mokyta? Taigi, jinai žino, kad Dievas asmeniškai dalyvauja jos gyvenime. Mokykime šitą vaikus. Ir paskutinis punktas – gėduokime kartu su vaikais. Gerai.
išmetu, atsitupiam. Žiūrite į mane ir darote. Atsitupiam, atsitupiam. Na, tu užmysite čia per paskaitą. Ir tai pradedame sakyti. Protingas pastatė namus ant uolos. Protingas pastatė namus ant uolos. Protingas pastatė namus ant uolos. Ir pradėjo smarkiai lyti. Žaibas pasirodė ir lietus. Žaibas pasirodė ir lietus. Žaibas pasirodė ir lietus. Bet jo namą stovėjo tvirtai. Vailas ant smėlio pastatė namus. Vailas ant smėlio pastatė namus. Vailas ant smėlio pastatė namus. Ir pradėjo smarkiai lyti. Žaibas pasirodė, ėmė lyti lietus. Žaibas pasirodė, ėmė lyti lietus. Žaibas pasirodė, ėmė lyti lietus. Bet jo namas sugriuvo visai. Gerai, ten draugėlė. Penkietą minučių. Galim pausimėti, o paskui sėsim tada gerti arbatos, galėsim klausimus susimėti ir taip toliau. Aš medžiagos dar turiu vien krimą. Galim rytoj pratesti, jeigu norėsite. Nors aš šitai planavau, kaip apie Dovydą kalbėsim. Gerai. Sekanti savybė, be kurios mes negalime perduoti vaikams meilės palaikymo, tai yra sąžiningumas. Atkreipkite dėmesį, kaip mes elgiamės. Kartą pas mano močiutė, jinai tada dar vaikščiojo su elementais, pasibaudo žmogus, kuris prašė, nu, jeigu galite, duokite duonos. Močiutė stovėjo su elementais, žiūrėjo tą žmogų ir sakė, tau negėda prašyti manęs duonos. Aš sergantis žmogus, o tu manęs prašai. Aš neturiu duonos. Močiutė iš tikrųjų neturėjo duonos. Bet esmė buvo ne tame, močiutė turėjo daug maisto. Jinai gerai gyveno. Tuo tarpu stovėjusi mano Viktorija šalia močiutės, pasakė, močiutė, pas mus yra dar dvi vištytės kulšės, neturi duonos daug mėsos. Ką darė močiutė? Gerai, gerai, gerai. Labai dažnai mes kalbėdami su kitais žmonėmis elgiamės nesažiningai, o su savo vaikais tai ypatingai elgiamės dažnai nesažiningai. Mes, pavyzdžiui, jiems sakome, tau reikia valgyti sveiką maistą. Kaip patys su malonumu pumpame saldumynus ir tai, kas yra visiškai nesveika. Mes sakome, tau reikia plauti rankas prieš valgį, kai patys jų niekada neplauname. Mes jiems sakome, tau reikia elgtis sąžiningai. Bet patys mes kažkodėl tai ant skaitliuko magnetus užsikrovę ir bandome nuslėpti mokesčius nuo valstybės. Mes sakome vaikams, reikia kalbėti apie žmonės gerai. Kaip tuo tarpu patys grįžtame iš pamaldų ir sakome, va ir tas ten nesąmonės kalbėjo, o tas netaip gerai pasielgė, o tas toks, tas anoks. Mes patys juos apkalbinėjame. Mes sakome vaikams, reikia dalinti žaisliukais. Kaip tuo tarpu patys niekada nieko neskoliname ir sakome, tam skolinti negalime jis atiduoti. Mes sakome, reikia vaikams visada, vaikais visada sakykite tiesą. Bet, kada mes važiuojame su vaiku autobusu, mes sakome, pasakyk, kad tau dar tik 5 metai, kad nereikia mokyti iš bilietą. Žinote, mes labai dažnai pradedame elgtis nesažiningai, net nesusimastydami apie tai, kad mes elgiamės nesažiningai. Aš sakau, žmonės kartais yra labai panašus į paukščiukus, kurie sako, žinote, susikūrė du paukščiukai, įsimylėjo vienas kitą, susikūrė lizdelį, sako, čia susukau lizdelį, čia laimingai ir ilgai gyvensiu. Bet paukščiukai turi tokią negerą savybę, suprantat, jie dergia viską aplinkui. Čia pat valgo, čia pat atlieka savo reikalus. Ir po kurio laiko visas jų lizdelis pasidaro svirdantis, negražus, blokintis. Ir tada vienas iš paukščiukų sako, fu, kaip čia negražu ir man čia nepatinka gyventi. Skrisiu į kitą vietą, susisuksiu naują lizdelį, pradėsiu viską iš naujo ir gyvensiu laimingai ir ilgai. Lėlėjai, man savęs nepabėgsit. Jums nereikia antrų žmonių arba kitų vyrų, nefantazuokite. Negyvenkit fantazijomis. Nebūkit kaip šitie paukšteliai. Mes esame žmonės ir jeigu mes turime problemų, mes turime išspręsti, o nebėgti nuo tų problemų.
Ir vaikai žiūrėdami į mus, matys, kaip mes tai sprendžiame. Jeigu mes šiandien bėgame, mes jiems krauname ateitį, kad ir jie bėgtų nuo problemų, kaip bėgame mes nuo jų. Būkime sąžiningi su savimi. Žinote, apie įsitikinimus ir sąžiningumą, aš jau papasakosiu vieną istoriją, kad aš nuvažiavau į Rygą, tik buvau tikėjęs, važiavau į Rygą mokytis. Ir kartu mokėsi Kęstutis tenai. Ir buvo egzaminai. Ir taip kaip aš pasaulyje pripratęs buvau greitai prasisukti, žinojau, kaip galima gauti įvairius dalykus greičiau. Ir aš žinojau, kad egzaminus galima išlaikyti ir daug paprastesniais būdais. Todėl aš labai greitai susiorientavau ir gavau visų egzaminų atsakymus. Aš juos parsinešiau, ir taip kaip aš krikščionis, reikia pasidalinti. Ir va, ką aš padariau, aš atėjau pas Kęstutį, kuris čia sėdė. Aš atėjau pas Kęstutį ir sakau, Kęstutį, aš turiu visų egzaminų atsakymus, mums reikia juos tik nusirašyti ir mes su tam išlaikysim egzaminą. Kęstutis pažiūrėjo mane ir sako, Remigijau, žinai, aš galvoju, kad tai tik pasaulyje yra. O čia tokių dalykų negali būti. Aš pažiūrėjau jį, kaip taip tada atsimenu, išėjo ir galvoju, nenori, nereikia, aš vienas išėjau. Noriu mokytis, mokytis. Aš norėjau savo kambarį, sudariau, pasidėjau egzamino lapus, atsiverčiau juos. Dešimt turi pasitip stipriai dėl šiandien. Ir sakė, Remigijau, jis visai žininkas, jis teisus. Nu, teisus, teisus, teisus. Nu, gerai, teisus, teisus, visai numokytas. Taigi, aš gavau puikią pamoką. Ir aš manau, yra nuostabu, kad yra šalia mūsų tokie žmonės, kurie gali tiesiai akis pasakyti, kad tai yra negerai, nedaryk šitą. Tiesa yra tokia, kokia yra, nereikia jos apgaudinėti savęs ir kitų. Kitas dalykas yra įsitikinimai. Visai neseniai, mano šeima švenčia sabatą, žmona dar nesilaiko tai, bet vaikai mano yra mokomi to. Ir visai neseniai buvo matematikos olimpiada mokykloje ir dukra neblogai mokosi, mokyta pasakė, tu turi šeštadienį ateiti į olimpiadą, mes tave išrinkome iš mokyklos. Jis sakė, kada bus ta olimpiada? Jis bus šeštadienį. Jis sakė, tamsta mokyta, aš šeštadienį negalėsiu. Kodėl? Mano šeima supranta, kad mes šeštadienį nedirbame ir mes šeštadienį irsimės. Nu, tu vis tik pagalvok tą mokytą. Gerai pagalvok, čia tavo ateitis. Jis grįžo namo, nieko man apie tai nesakė. Pirmadienį jis ateina į mokyklą ir su kuo jis susiduria su mokyklos pavaduotoja. Ir mokyklos pavaduotoja sako, tu kodėl nebuvai olimpiadoje? Todėl, kad mes švenčiame sabatą. Kokią sabatą? Apie kokį tu šį šventimą kalbė? Biblijoje parašyta, kad reikia švęsti sabatą, ketvirtas Dievo įstatymas. Taigi sekmadienį reikia švęsti, ne sabatą. Ne, mokite, sekmadienis yra 7 savaitės diena, yra 1 savaitės diena, o sabata yra 7 savaitės diena. Vaduotas sako, pasižiūrėjo, numojo rankomis ir nuėjo. Jis galvoja, o aš išlaikau išbandymą. Bet jis nespėjo įeiti, kaip jis sutinka klasės auklėtoje. Ir jis sako, kodėl tu nebuvai olimpiadoje? Ir jis vėl viską iš naujo pakartoti turėjo. Jis turėjo galimybę net 3 žmonėms paliudyti apie savo įsitikinimus. Taigi, jeigu mes patys liudysime apie savo įsitikinimus, mūsų vaikai po kurio laiko išmoks liudyti kitiems. Aš dabar nepamenu, kurioje šalyje buvo išleistas įstatymas reformacijos laikais, kad suaugusiems buvo draudžiama skelbti evangeliją. Nes jeigu jūs skelbsite apie Jėzų Kristų, jūs buvote baudžiamas mirties bausme praktiškai arba kalėjimu. Ir ką darė tie reformatoriai, jie mokė savo vaikus ir jų vaikai skelbdavo. Jie statydavo savo vaikus prieš auditorijas, patys sėdėdavo šalia, vaikai skelbdavo. Jeigu atydavo policiją, jie negalėdavo jiems nieko prikišti, nes čia buvo nepilnamečiai. Taigi, nelaukime tokių laikų, kol išeis tokie įstatymai. Jau dabar mokykime turėti vaikus tvirtus įsitikinimus. Reputacija. Šitame gyvenime žmonės visada trokšta būti žymiais. Trokšta, kad jiems ploto, kad juos garbintų, jie kovoja dėl įvairių medalių. Bet Dievas sako, mano nuomonė yra svarbesnė negu nuomonė visų žmonių, kurie tau ploja, kurie mąsta apie tave. Jūs žinote, kada dabar vyksta įvairūs humoristiniai serialai per televizorių, ten visą laiką už jūs paploja, už jūs pasijokia. Ar žinote, kad šitiems įrašams, kurie ten vyksta, yra po 40 metų? Ir daugelio žmonių jau gyvųjų tarpėse nėra. Taigi, kas ploja šitiems aktoriams?
jiems ploja mirusieji. Atsiminkite visada, kada žiūrėsite ką nors tokio panašaus. Atsiminkite, jiems iš jų juokiasi ir jiems ploja numirėliai. Nesiekite šitos garbės. Pasakykite apie tai vaikams, kad niekada jie nesiektų populiarumo iš numirėlių, nes tu būsi kartu su jais. Geriau tarnauti gyvajam Dievui, nes jo nuomonė apie tave yra daug svarbesnė. Mato Evangelijos penktas skyrius, 11 eilutė pasakyta. Palaiminti jūs, kai dėl manęs esate niekinami ir persekiojami, bei meluojant visai apšmeižiami. Būkite linksmi ir džiugaukite, nes jūsų laukia gausus atlygis danguje. Biblija taip pat sako Romiečiams 8:31. Jei Dievas už mus, tai kas prieš mus? Atsiminkite, mokykite vaikų šito rašto vietų. Taigi keletas patarimų, kaip vaikuose galėtume auklėti sąžiningumą. Pirmas dalykas. Važiuodami mašina arba eidami gatve, nelaužykite eismo taisyklių. Atsiminkite tai. Atsiminkite, kad jeigu jūs einat ne per perėją, tokia raudona šviesa, angelai neina su jumis. Jie bėga per perėją. Nelaužykite eismo taisyklių ir mokykite vaikus. Aš labai gerai pamenu savo tėvą. Jis įdavo mane už rankos, vesdavo per gatvę, degdavo raudona šviesa, vaidavo ne vietoje ir jis sakydavo, sūnau, atsimink, šitaip daryti negalima. Aš užaugau, aš imu savo sūnų už rankos, aš einu per raudoną šviesą ir sakau, žinok, sūnau, per raudoną šviesą eiti. Pala, ką aš dabar darau? Nelaužykite eismo taisyklių, neviršykite greičio, nes jūs tada mokate nesažiningumą savo vaikus. Antras dalykite. Neprašykite meluoti vaiko vardan jūsų. Suskambo telefonas, pasakyk, kad manęs nėra namuose. Ką jūs mokot savo vaikus? Jūs mokot savo vaikus meluoti. O jūs kalbate apie sąžiningumą, apie meilę Dievui, apie paklusnumą šventąjį dvasiai. Kaip jumis tikėti? Jeigu jūsų žodžiai nuolatos skiriasi ir jūs palstovinate kompromisų su savo sąžinę, tai vaikai iš vis pradeda bijoti ir jūs iš vis juos mylite. Galbūt jūs irgi meluojate. Jeigu jūs nesąžiningi vienose dalykose, tai galbūt jūs nesąžiningi esate ir tokiame dalyke kaip meilė vaikui. Trečias dalykas. Nebijokite prisipažinti, kada pasielgėte su kuo nors nesažiningai. Viena moteris kalbėjusi su manimi ir sakė, žinai, sako, sūnus maudėsi vonioje, ir mano diena visa buvo tokia sujaukta ir nevykusi, ir jis kažkaip sujudino kraną, tas kranas nutrūko, vanduo išsiliejo, aš išgirdau, atbėgau į vonią, o aš radau, kur tos kranus užsukti, pribėgau, išvaliau tas visus vandenį. O vaikas stovi persigandęs, aš tokia buvau susinervavusi, kad griebiau tą vaiką ir kiek tu jau jėgų prilupau jį už tai. Bet sako, man taip dėl to skauda širdį ir man taip gėda, ką man daryti, Renyka? Aš sakau, tu žinai, ką daryti. Tau šventas dvasia apie tai sako. Eik pas savo vaiką, pasišnekėk su juo ir pasakyk jam, kad tu pasielgiai nesažiningai su juo. Atsiprašyk savo vaiką. Nuo to tavo autoritetas nesugriu. Atbūdai, nuo to tavo autoritetas pakilu. Ir ta moteris pasakoja, sako, susėdau vakare atsiprašinėti aš jo. Ir sakau, Tomai, supranti, aš norėjau čia tavęs atsiprašyti. Gerai, mama, aš tam leidžiu. Gerai, tu supranti, aš tikrai labai giliuosi. Gerai, mama, gerai, o aš galėsiu rytoj eiti dar kažkur atsiprašyti. Vaikas atrodo nereagavo, bet jis iš tikrųjų išgirdo tai, ką mama pasakė. Nes jis pas labai norėjo, kad mama išspręsta šitą problemą ir kad tarp jų nieko nebūtų. Taigi atsiprašykite, kada pasielgėte nesažiningai su savo vaikais. Ketvirtas dalykas. Nusiųskite vaiką į parduotuvę davęs truputį daugiau pinigų. Pažiūrėkite, ar jisai parneš jums visą gražą. O jeigu pažįstate pardavėją, tai paprašykite, kad pardavėja duotų truputėlį daugiau pinigų, negu reikėjo. Pasižiūrėkite, kaip vaikas į tai sureaguos. Aš pamenu, kaip mes su žmona vasarą važiavome į Palangą. Jinai nuėjo pirkti bilietų, jinai ateina, laukiam traukinę ir jis apgrimdė, man toks jausmas, kad man atidėjo per daug pinigų. Jis įsitraukė piniginę, apskaičiavo, sako, žinai, 45 litais apsigavo. Taip kaip kaina gana didelė iš vienos į Palangą atvažiuoti, davė 100 litų, vietoj to, kad jinai atiduotų 45, atidavė kažkaip atbulaikinti tos 80 ar kažkas ten tokio. Ir žodžiu, apie 45 litus jis ten apsirygo. Ir jis sakė, ką daryti? Aš tai stoviu 45 litai. O, 2-3 dienas, malos apaprūpintas. Tu turėjai nunešti atiduoti. Jinai nunešė ir atidavė. Kodėl? Todėl, kad sąžiningumas reikalavo to, kad tai yra ne mano pinigai. Ir mes turime jos grįžinti, net jeigu tai buvo ir nedaug pinigų. Mes nuo to nepraturtėsim. Bet prieš pas palangomis puikiai laimina.
Čia yra jūsų vaikas. Dabar jūs turite jam pasakyti kažką, ką nors labai labai piktai, o po to paimti ir nupriešti, kurią nors kūno dalį ir ją pasilikti savo, o galiu kartu dėti toliau. Pasakykite jam ką nors labai piktą. Nu dabar kaip turėčiau į morzą. Nu, jūs įtyliai za visą, ne? Nu, ne, kas yra padarykime? Jam įtraukti per dūdą. Matau tik kas vaikus, aš pavadina. Močiutės neklausė, tai gerai, kad jisai neklausė, aš nieko blogo nežinau. Bet tu tai pasakyti tikriausiai ne taip ramiai, kaip dabar pasakyti. Su kokiam emocijom tu tai pasakyti? Nu, aš jau dabar su tokiam sakau. Dabar su tokiam, o emocijom sakyti tikriausiai, tai tu nedirbi. Gerai. Dabar jūs, dabar nuo kito galo pradėsime. Dabar pasakyti jam, kad nors gerą atgauti apie jo, į tą pačią vietą šitą kūno dalį. Martynai, aš tave labai myliu. Ir koks tu gal būtum, tu vis, kaip tu pasielgiai su močiute, tu vis tiek man labai brangus. Prašau. Pasakykime, ar gerai, kad jau, ką? Ten vis tiek tu kamelė, kuri yra, nes aš jas turiu ir jinai niekur nedings. Ir man labai skaudu, kai kalbėsi netinkamai. Pasakyk garsiai, ką nors gerą. Galite, džiaugiuosi, kad tu šiandien buvai gerai ir padėjusi esi susitvarkyti kambarį. A, vainės prieš tai žinot, kas buvo? Aš jau kiek metų sakiau, kad reikia susitvarkyti kambarį! Prašau. Na, aš džiaugiuosi, kad susitaikiai su broliu ir daugiau nebedursi jam į akį. Aš noriu dabar jūsų paklausti. Po to, kai jūs pasakėte vaikui gerą, ar jisai toks pats, kaip buvo, kas pasikeitė? Randai. Liko randai. Aš noriu pasakyti, kad nesvarbu, ar žmonai, ar savo vaikui, ar savo vyrui. Kada mes jiems sakome kažką pirktų arba netinkamo, kada mes nemokame susitvardyti, bendraudami su jais, mes darome jiems žaizdas. Ir net po to, kai mes atsiprašome, tos žaizdos lieka kaip randai visam gyvenimui. Prisiminkit šitą žmogeliuką, sakant įsikį, kad jums kils noras rėkti arba vėl pasirinkti netinkamai. Prisiminkit šitą žmogeliuką ir pagalvokit, tai yra jūsų vaikas, kuriam jūs darote žaizdas ir nedarykit. Ir ne tik jums, bet ir visiems, kurie esate šitoje salėje. Ačiū jums.